Sveiki visi, hopefully jūs mus girdit ir matot, sveiki, spamina visi čiatė, sveiki Hebra, šiandien iš thumbnail'o ir title, man atrodo, jau suprasite, ką mes darysime, taigi nepaslaptis Hebra, sugalvom, realiai Kamilė sugalvojo, jinai norėjo piešti, ir aš pagalvojau, mes visi piešime mokykloj, būdami ten šeštokai, aštuntokai, yra dailės pamokos, tai va, mes turim lapus, mes turim guash, mes turim akvarelę. Paruski. Turim akvarelės ir turim teptukų. Ir šiandien Kebra, mes piešime. Piešime visokius dalykus. Jūs galėsite išbalsuoti, ką mes piešime, darysim biški challenge'us. Ir jūs išbalsuosite, kas laimės, kas nelaimės. Žodžiu, bus fun ir bus punishment, kas nelaimės. Žodžiu, tai va, tai tokie dalykiukai, toks biški setupas. Aš atsiprašau, kad čia biški keistai atrodo ir Kamilės nesimato. Bet mes kažkaip turėjom sugalvoti, kad jūs mus ir girdėtume, tai matom mikrofonas čia taip durnoj vietoj. Ir kad mes nematytume, ką mes piešime, kad būtų įdomiau. Žodžiu, čia bus nice, čia bus chill. Tai šiandien bus tokia piešimo streamas. Jo, okei, tai sveiki. Galiu parodyti, žiūrėkit, kaip mes jūsų, aš jau čia padarėjau, aš 40 minučių sėdėjau ir setupinau, kad jūs normaliai matytumėt, kai mes piešim. Matot, va čia yra kamera viršui, dabar stebėkit, perinksiu į kitą sceną. Bum! Aš jau savo užduotį netyčia parodžiau. Aha. Hebra, matot, žiūrėkit, čia yra mano skrydas, jūs matysite, ką aš piešiu, ir čia yra Kamilės. Ir aš tai nematau, ką Kamilė piešia, jūs tai matysit, tai bus fun. Žiūrėkit, kiek bus. Ir jo. Va, matot, mūsų jau 900 ten matot viršui, kažkur ten. Ne, jo, mūsų 900 žiūrės, čiais, sveiki. Jo, okei, tai realiai pirmas dalykas, ką mes piešime, bus, man atrodo, visų numylėtinis dalykas. OG. Tai toj, kol parodysiu OG, prisimint, Hebra, toj parodysiu OG. O, čia nėra, visi toje nori pamatyti, tu būsi mūsų talismanas. Mums reikės nupiešti šitą padarą. Jisai jau big as fuck, žinokite? Žodžiu, jo, šitas little guy. Ogi, žiūrėk, čia, į virš. Oi, sveiki. Gerai, aš esu... Komentaras apie mano TikToks. Okei. Gerai, OG. O, ką jis darys? Žodžiu, jau Tarzanas, viskai jisai moka. Tai gerai, aš turiu OG nuotrauką, galiu parodyti. Atsidaro mūsų piešimo vaizdelį. Pasižiūrėkit, Kamilė, tu dabar nežinai irgi, kokia bus nuotrauka. Ne. Pasiruošk. Bum. Mes turėsime šitą kartiną nupiešti ant mūsų vat pat šito. Ir kas geriau nupieš, kas tiksliau, kas meniškiau, tai gali būt bet kas, žinot, tai gali būt abstraktu. Jūs nuspręsite, kieno piešinys yra geresnis. Čia tavo. Jūs būsite judge, čia yra Lietuvos talentai ir jūs esate, oi, palauk, notifikationus išjungsiu. Jūs esate the judges. Tai va, nuotraukytė bus tokia. Tai aš iš kart nieko nelaukiu ir ją padarau iš šoną. O Kamilė jau ruošia mūsų įrangėlę, ne? Mhm. Okei. Va, Hebra, oi, aha. Čia šitą mes padarą turėsim piešti. Kiek laiko piešit, tai va. Tai toj mes susigalvosime timerį, bet žiūrėkit, užduotis, kas gražiau nupieš. Ogi, mūsų cat, matot, parašiau. Aš jau čia iš anksto viską parašiau, aš žinokit, stengiaus, tai dėkui. Ir timeriukas, tai gerai, aš dabar toj padarysiu timerį, Hebra. Kiek darom, kiek minučių piešim, Ogi? Tai manau, kad galim 15-10. Ne, mes gerai, mes galim pradėti, žinai, 20 minučių piešti, bet įdomiau turbūt, kad mes mažiau važiuojame. Ai, va, kiek Hebra, kiek mano? 15. Aš manau, 15 bus, Hebra, balsuokim čia, rašykit, 15, 20, 30, man atrodo 30 per daug, 10 per mažai, 15 per viduriukas. 3 minutės, dėkui. Jo, o, Jesus, kaip visi spėmina. Gerai. Tai toj, aš parašu timerį. Bum. O, palauk, kur mes pasidedom šitą, kad mes nematytume? Toj, čia timeris dar neprasidėjo, Hebra, kad mes nematytume ko? Kad mes, nu, tipo, kur šitus padėtume? Kažkaip reikės vis tiek, žinok, kažkaip nežiūrėt, žiūrint, žinai, vis tiek kažką pamatys. Jo, Hebra rašo 15, 10, šiaip visus skirtingų nuomonės. Vieną sekundę. Aš manau skirtingų nuomonės. Nu, tai ir 15 arba 20, ne? Jo, 5. Jo, galėsim šaut speedruną. Nu, galėsim. Ant prigolo. Gerai, tai Hebra, aš išsitraukiu savo gerą, savo ginklą. Yeah. O, dieve, aš ne per tą galą, aš jau suknisau, pažiūrėk. Dėkui. Nice, dėkui. Palaukit, Hebra, paleisiu terapinę muziką. Non-copyright. Tai va. Gerai, atsidarykime mūsų
norėčiau, kad būtų mano žmona. Parodau savo šautuvus. Čia yra mano geras. Apsipešioj. Jo, kažkokie jau sugadinti. Nice, gera pradžia. Mano gražus. Nesąmonė, Kamilė jau turi upper handą. Tai žodžiu, jo, Kamilė turi lygiai tokius pačius šepetukus. Šepetukus? Teptukus. Teptukus, Jesus, koks senas žodis. Teptukus, kaip ir aš. Tai čia bus lygu. Ok, tai biškį muzikytę papatylinu. Ok. Ir... Realiai viskas, ne, galim pradėti. Turėkim, žiūrėkit, turim tai... vandens, galiu parodyti. Čia, kurį dipinsim, mane invertina. Mum reikia pasidėti kažkaip patogiai, nes aš tai negaliu, nenoriu apsigaus, žinai. Jo. Būtų didelės, tai čia kažkas. Jo, tiesa, aš visiškai pritariu. Aš nežinau, čia kažkur reikia. Gal staliuką? Davai, bet tai kaip minėjai, jis per didelis. Palauk, galvojam greitai. Hebra, va, apie šitą nepagalvojam. Kėdė. Bet jinai irgi didelė. Ir taip pačia dėta, ją pačia? Nu jo. Galim bandyti ją pačia. Kėdė. Dai, to aš tave paimsiu. Paskaityk čia, kažką atsakyti. Techniniai nesklandumai. Tavo, Kamilė, gražiai norėčiau, kad būtų mano žmona. Klausyk. Ne. Kada susituoksit? Nu, dar kas ankstokas, sakyčiau. Kamilė, laimėk. Aš nemoku piešti, bet... Visi taip sako. Mes čia visi atvažiavom. Visi, kurie nemoka piešti, sako, kad jie nemoka piešti, nors aš tikrai moka piešti. Aš ne, nežinau, kad Kamilė piešti. Tas žodom. Nedėlbus kėdė. Aš nežinau, kad čia daryti. Čia jūsų spolkį. Čivakas. Ar tu išsaugusi streamą? Jo. Taip. Sėkmės, ačiū. Antrą stiklinę paimkim, turim dvi stiklinės, vienus man, viena man, viena jam. Sugalvojom. Kamilė, kada su biteriu pralėksi? Kamilė, žiūrėk, kaip dievas. O jeigu mes išterliosim? Neišterliosim. Pasipasit, ar padėjo? Jisai padėjo, kaip vadinasi šitas? Kompas. Ne, bet smegenys. Stacionarus kompas. Ne, bet... Stacionarus kompas. Žodžiu, kas dėl to? Aš nežinau. Va. Aš skaitau komentarus. Ką rašo, kebra? Aš nespėjau skaityti, kiek čia žmonių. Nematau. O dieve, pusantro tūkstančio. Aš susikursiu YouTube kanalą? Ne, nemanau. Aišku, never say never, bet manau, kad ne. Kodėl kokybė bloga? Kokybė bloga? Gera kokybė. Taigi, fun. Vakar, ačiū mums pėdus. Aš nespėjau. Aš tiesiog... Nespėjai? Ok, ne. Jums reikia moderatorių. Jo, įkrai, palauk. Mačiau jūs pizzą. Slow mode. Nu, palauk, pamandysiu jums slow mode. Pum. Ja, slow mode'as yra jungtas. Padarykime... Septim. Opa. Ar Kamilė kelia tik tok? Taip, aš keliu ten. Gerai, tai turim, ne? Tadai, pasidėjom guošiukus iš karto. Ja, čia pato... Nu kažkaip, o kaip kitai? O tai taip negali pasakti? Ai, kad mūsų, ne? Nu. Reikia būtų? Nu. Jo, vėliau. Jėkui. Čia hebra, jis nevien man, bet ten kompą aš legit savo ištraukiu tiesiog. Mhm, vaizdas jau nebetraukia. Sveiki, Kamilė turi teisės, taip Kamilė turi teisės. Čia žinok, maksiai galiu, Kamilė. Čia tik šonu, žinok, geriausiai bus. Kokia nesąmonė. Dėkui. Oi, o šitą niekam neįsiais padėti? Ant kompo ir jis taip, žinau, pabandai? Aš negaliu. Konstruktoriai. Hebra, mūsų dvi štukės. Va. Karoči, mes neturim paletį, žinot, kur dažus dėt. Tai gal rankoj tiesiog, nors... Nu, bet tai kaip sėdėti, patogu pasidėti? Nu, kristi. Aš negaliu. O tai, va, žiūrėk, nepalauk. O tai, ne, tai padėk šitą. Hebra, technical difficulties, soriukas. Martin, tu geriausiai tu prisidėkui. Kokybė ten ATP, tai čia ir užtenka, Hebra, daugiau stovėjau. Ne, tai man tai nepatogu, jeigu tu mane taip išmesi čia. O tai jeigu žiūrėk ant kelių laikysime ir jau nukristi, nukris. Nu, pabandu, bet tada viskas kris. Nu ir gerai. Ir tada jo. Va, idealu čia. Jo, Hebra, žiūrėk, mes paininam ir vadėsim guašus čia. Jo, ir gerai. Aš įgau. Reikt, saugiai. Paininam, tai grįžtumėm. Atsuk šitus. Jau atsukt? Nu, tai šitas, va, kad būdu atsukti. Nu, gerai. Ai, nu, čia galim viens kitą biškį pamatyti, bet nieko tokio, gal? Stengsimės nežiūrėti. Oi, čia man monitorių sako išjungs. Kaip Tina, kokia Tina? Kokia Tina? Aš nežinau, kas yra Tina. Kaip čia gražu. Hebra, matot, koks setupas. Dar timeris nepradėjo. Ne, dar timeris neprasidėjo. 24 minutės, mes jau čia pradėjom. Ne, 24 minutės, mes 7 minutės live. A, tai kas? Gerai, Hebra laukia. Mes jau ready. Mes jau Hebra atidarinėjom, pažiūrėkite. Opening. Žiūrėk, fokusas. Let's go. Kamilė, laimėk, prašau. Ar parašė Kamilė? Jūsų live prasidėjo, o man namų darbus reikia daryti. Tai namų
darbai palauks. Aš manau, gali pasižiūrėti čia kino teatras tą. Exactly. Sveiki. Tai gerai, va. Ok. Kamilė Martas mano. Deja. Čia čiui turim žmonių, kurie yra Team Martas, Team Kamilė. Bet hebra, kai bus galutinis rezultatas, jau tiesiog balsuokite, kas iš tikrųjų gražiau, kieno darbas yra gražesnis. Aš tai realiai neįsivaizduoju, kaip Kamilė piešia. Ta prasme, mes deinam, aš nieką nemačiau, kaip jį pieštų. Nes taip nieką nebuvo situacija, kur Kamilė kažką turėjo nupiešti. Čia sudėti, ką, žiūrėk. Čia sudėti, kad būtų secure. Nu, gali. Man rašo hebra kokybė bloga, bet aš toj pasileisiu dabar savo streamą ir pasižiūrėsiu hebra. Meloja. Jūs mane triggerinat. Opa. Prieš Steamą reklamytės. O, žiūrėk, mes. Nu. Kokia bloga kokybė? O, čia bus Matrixa. Vapšė normali kokybė, 2 žmonių žiūri. Viskas čia gerai. Čia tik tiek buvo? Jo. 8? Ką žinau, užteks. 9 čia buvo, kur vėl? Juodas. Kodėl jis čia? Gerai. Galiu užbloguoti spamerius. Moderatoriui. Tai. Viskas okei. Ogis yra už įviršin. Opa, hebra, žiūrėkit. Akvarelė. Čia stovas jūsų streame. Opa. Čia stovas mūsų streame. Jo, mes tiek, žinokit, tiek daug jūs, ko mes nematom. Česka, labas. Linkėjimai. Mes piešim. Gerai, tai piešim, ne? Jo. Kodėl tu sėdėjai normalios kėdės, o Kamilė ant kažkokio šūdo? Todėl, kad jis mane... Aš jai siūliau pirkti kėdę, bet sako, Martai, man reikia kėdės už 300 eurų. Aš taip dažnai nesėdžiu, bet nesėdi kiekvieną dieną. Gerai, pradėkime. Hebra, pažiūrėkit. Bum! Palauk, nuotraukos. Va, nuotrauka yra. O reikia visų backgroundus. Kaip jau sugalvosi? Esmė yra nupiešti ogį. Kiek mes turim laiko? Mes turim laiko 15 minučių, yra tiek mažai, tu neįsivaizduoji. Gerai, pasiruošę, tada aš timerį iškart katofinu. Aš scared. Okei, Martai, padaryk Indian akcentą. Prašom. Palauk, žinai, ko reikia servetėlės, man labai. Dabar sėkmės tavo atsistot su peninu savo. Man tikrai labai reikia servetėlės. Nu tai bėgsi, aš laikau. Pasitikėk manim. Laikau. Reik. Nu kas per techniką dvykti, mes turim 15 minučių, man bėga servetėlės imti. Kada vaikų, Kamilė, rašo ponas? Aš pati dar vaikas šiaip. Davai. Palauk. Hebra, davai. Place your bets. Kas gražiau nupieš ogį? Aš ar Kamilė? Rašykit, Martas ar Kamilė? Pažiūrėsim, kuo daugiau vardų mes matom. Aš manau, kad aš moku gražiai nupiešti. Bet aš taip seniai piešiau, kad aš neįsivaizduoju iš tikrųjų. Kaip tu manai? Martas, jo vardė yra ar turi gražiai nupiešti. Ai, teisingai, okay, tikrai bro. Teisingai, tikrai. O, dieve, hebrytė. Palauk, tu pakėlės šitus kelius gal? Visu? Aš gal pakėlės jau, kas geriau. Pieš, spėjam. Kamilė. Nedėkit lūkesčių į mane, prašau. Jums toj, parašė kera? Čestovas. Mums parašė Čestovas, mes nematom. Parašyk dar kartą, dėkui. Hebra, sukūriau polą. Balsuojam. Bet šiaip daug Kamilės. Martas, jo, Kamilė. Va, žiūrėksim praktis dabar. Pabalsuokim. Kaip manai, kalbė už žmonės balsas? Už mane, manau, nes aš manai? Mergina. Aš kaip tik galvoju už mane. Stereotipas, žinai, kažkoks. Aš galvoju kaip tik už mane. Ok, tau patogu? Man patogu. Man irgi visai patogu. Pažiūrėk, aš ištėliau zapis. Nieko tokio, aš jau turiu head startą. Pažiūrėk, Kamilės, PM 7 procentus daugiau. Ir pas tave nieko nėra? Palaukit, ne, nu, tai pas tave PM 7, tai taip išeina. Va. Nu. Nedaug. Kamilė, 7 procentus, hebra, jūs rimtai. Čia mano YouTube kanalą, jokau, ne, taip ir turėtų būti, hebra, maldės. Turėtų būti lygų. Gerai, viskas, pasiruošus. Tai tada darau 19, PM 6. Aš bijau. Va, žiūrėk, dabar mato timerį, hebra, 15.5, ant 15 mes pradedam. Tai ką, hebra pravalsavo, Kamilė, 7 procentų geriau. Jis jokaujat, nu gerai, pamatysit. Čuvakai, laimės draugystė, exactly. Tai. Opa, pirmas donėtas, lamau. Euriukas, čia Kamilė. Kamilė kažką gražaus nusipirkti. Hebra, jūs rimtai. Nečiešinkit mano panos prieš pat mane. Gerai, 18 sekundžių liko. 18 sekundžių. Ir padėk teptuką, ką tu čia čytini. Rankas čia. Čytko. Ne, ant popieriaus. Man aš neturiu manikiūrų. Nu ir ką, hebra pasiruošė? Biškai pasitysi, kad matytus lapas nes tavo apačio. Padėk, aš skirt, palauk. Pateisyk. 3, 2, 1, važiuojam. Kokią tu spalvą jau paimėjai? Tu ofigėl? Kas tai yra? Nu ko tu pradėti? What the fuck? Kodėl tai jau žinai, kad piešt? Aš vienintelis nežinau, ką man pradėti. Sveiki, draugai. Aš nespėsiu. Aš literally nespėsiu. Ką tu literally darai? Aš... Ok. Ogis.
Ką tu ten darai? Aš jau kačiu, kačiu. Tu dar nieko nepradėjai. Palauk, aš nevadau nuotraukas. Kalėjau minutę praėjom, mes nieko dar nespieškam. O tu ją gauji? Tu taip bus blogai. Hebra nepaminėjau, bet pralaimėjusis turės valgyti kiaušinį, supuvusi. Nu, ne, mes taip nesidarėm. Mes taip nesidarėm, bro. What the fuck, kaip akvarelė pieš, dude. Apstausis. Nežiūrėk. Palauk, čistą reikia uždėti. Lipni juostą. Aš biški, jo, biški taimers. Hebra, aš turiu lipni juostas, aš uždėsiu ant ekrano, kad nematyčiau, ką Kamilė piešia. Kad būtų lygu. Kiek liko laiko? 13 minučių. Mm, dėkui. Opa, kažkas padonėtina. Gerai, tai mano nežiūrėk. Linkėjimai nuo kaimyno. Pase ant ledų. O, dėkui. Kaimynas? Nežinau, turim kaimyną. Dėkui, dėkui. Dėkui, dėkui. 13 minučių. Aš sakiau, kad čia bus mažai laiko. Jo, reikėjo padidinti gal čia. Reikėjo padidinti. Dar ir rogiai. Kaip jauties? Papasakok. Keistai jaučiuosi iš tiesų. Ar, ne, koks tavo confidence lygis? Nėra super max, bet aš nesijaučiu ir super blogai, žinai. Mhm. Aš manau, kad aš pro. Pro? Tu mano ką nežiūri, ne? Ne, aš nežiūriu tikrai. Gerai, nežiūrėk. Ką Hebra rašo? Sveiki. Sveiki. Kaip taro? Puikiai, Hebra, puikiai. Tik aišku, dabar ne pas mus, nes negyvenu. Sėna, ten tėvų šuo buvo. Nu ir yra, o, buvo. Ko tokia tyli? O, dieve, dėra, kad tai žinotina. Aš aniau. Tikiu tavim Martai parašė Nedas. Nedai. Kas tas What Nedas? What the fuck, priteplinau. Aš prikončiu, bet aš įseivinsiu. Dėkui, Nedai. Va, aš įseivinu, Hebra. Ramu, ramu, ramu. Lembo, aš su savo ranka. Gerai, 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 gerai. Opa, donationas. Čia katinukai, trys euriukai. Dėkui. Dėkui. Ogi, perdusim, tikrai. Ok, mano planas yra... Kūnelis jau nupieštas. Dabar galinio koja, va šitai. Ar čia odega? Aš atpastai karpėžiau mokyklai su akvarėlė, žinai, kaip keista. Aš žinau. Aš nežinau, ar tau geriau gaunas nei man. Aš irgi. Nežiūrėk. Aš nežiūrėk. Palauk, Hebra, uždėsiu lipniuostas ant ekrano, kad nežiūrėtų jinai. Mano šedevro. Tu vis tiek matosi per daug tą lipimą. Nu jo, bet nežiūrėk. Kamilė, Ką? Kamilė laimės rašo. Nežinau, aš jau nesustikęs. Na, Hebra, jūs biškiai. A, man nepiešia. Kamilė, ir tavim tikiu, Nedas dar vienas. Ačiū! Ok. Visai neblogai. Aš turėjau pirmą koją, turėjau galinę koją. Kiek valandą? Kiek valandą? 11 minučių. Laimėsiu aš. Ogi, 6 eurus atsintė. Ogi? Tu žiūri streamą? Dėkui, Ogi. Nu, tai. Opa. Dvi kojas. Hebra, rašykit čiate, kaip manot, kas dabar geriau? Kas dabar geriau? Kieno daugiau vardų pamatysime, įdomu man. Bernai visada laimės. Sėkmės, Martai, laimėsi tikrai. Kamilė laimės. Tikiu tavim, Nedai. Nedai? Dėkui. O čia, ogi, leidimą Nedai esantį. Dėjom, Nedai. Dėkoju. Tikrai. Ogi, perdusim. Aš dabar nežinau, man piešti vidų. Aš visai patenkintas esu katino poza, bet viškai kreivai jo kojo šitą, bet nieko tokio. Nulūsias kojas. Čuvakai, kokie min. Patys jūs lūžė. Siunčia linkėjimus, Holden Tundix. Dėkui. Kažkai teptukai maži. Kaip sekas tau? Kažkaip pradėjau geriau negu... Pakeitėjai teptuką, ar ne? Taip aš ne. Ar jau pakeitėjai, taip asme, jis turėsni ir kažkas tokio? Čia aš patys turėjau zapasi... A, ne, aš ne, okay. Žodžiu, nesam. Ok, mano idėja, kad jisai bus ant staliuko mini. Čia yra mūsų pagrindinis staliukas už mūsų ten, kur mes valgome. Nu, ne pagrindinis, prie teliko, ok. Jo, gerai, aš iš tikrųjų noriu fokusuoti savo visą laiką ant pačio ogio, o ne į backgroundą, tai aš pamanysiu tą padaryti. Vėl kažkas esantė daunėjta, euriukas. O, reikia palaikyti silpnesnius, todėl siunčiau eurą Martui. Mhm, dėkui. Dėkui, okei, okay, ausytas, aha. Ok, Hebra, aš tada nuosiu iškart darau. Opcija. Kamilė, pasakyk Kiunis. Aš žinau šitą, ne Kamilė, tave įkels į YouTube'ą, kaip ir bus parašyta.
Kamilė sako kiunis. Mane cancelins. Tave cancelins, nesakyk kiunis, čia yra dangerous shit. Hebra, man tai visai neblogai sekasi. Aš realiai confident. Man reikia dar mažesnį teptuką. Mes turime 9 minutės. Kaip jauties? Biški mažai, ne? Apcija, akytės. Kokią dalį pieši? Aš piešiu nos. Kamilė, nesakyk kiunis. Jo, jo, ne, tai mes žinom, aš jau pasimokiu. Žinok, pasakiau kiunis vieną kartą ir žiūrėjau YouTube video. Jo, ir žiūrėjau YouTube video. Marta sako kiunis ir 20 tūkstančių views aš toks. Damn, son. Kas yra? Aš nesuprantu, čia į katiną net nepanašu, bet... Nepanašu į katiną? Pas mane tai jokio panašu, tik tais kažkokie burna keistoje. Linkėjimai biguto, smiley face. Linkėjimai biguto. Hashtag chupas on top. Dėkui, hebra. Ok, man dabar reikia išvalyti. Ir paimti. Marta's on top bet Camille Dial Progresso Padarius. Daugiau Camille Progresso Padarius. You visa contra Padare sad face. Rip Marta's. Rip Marta's. Ne. Palauk. Aš tuoj pasivysiu. Turėkit vilčių, hebra, vyrai. Palaikykime vyrus. Team vyrai. Žiūrėt, kas pasakys, laštas kojas tikrai čia. Ok. Plaukit aš biškia. And P-A-S-A-K-Y-K-F-L-U-F-U-S. Pasakyk Aš gal nesakysiu. Vėl YouTube atsirasiu. Nu va, man visai neblogai sekas, aš manau. Dieve, mano hebra, donėtina. Camille Piesia Ogio Demono Versija. Kamilė piešė Ogio Demono versiją, parašė. Nu, aš tikrai to nenoriu daryti, bet sorry. Papalauk, kodėl aš? Sugadinau. Marta's lame, sorry Camille. Let's go, hebra. Hey, baik. Let's go, hebra. Ne. Ok, reikia padaryti šitaip. Hebra, neįsigask, aš žinau, kad virbiškai atrodo, kur kojas dingo, bet palaukit, aš to išsėjimsiu situaciją. Nes reikia kailiuką nupiešt, matot? Kailiuką nupiešt. Čia yra menas, aš nemanau, kad aš turiu užbaigti tos skilės, žinot? Tai čia all good. Don't worry. Kaip sekas, ar tu confident? Ne. Tu manai, kad tu pralaimėsi? Jo. Aš nežinau, aš tikrai nežinau, ką Kamilė piešia. Kamilė, tu gali rašo. Laimės draugystė, rašo Nedas. Jo, aš pritariu, Nedai, tai teisingai. Irgi pritariu tau tikrai. Teisingai, vis tiek čia žinot. Čia no konkurencijos, bet tiesiog sveika konkurencija. Jo, konkurencija vis laik yra gerai. Mes turim 6 minutės. Pasa demonas? Jo, panašus jau dabar asi. Prispondėjo kažkoks ombre, karo čia kareivinis spalvos. Klemba. Hebra, palaukit, man reikia kontūrus padaryti ryškesnius. Opa, koja. S-V-E-I-K-I-C-A-G-E-R-A. Sveiki, hebra, visiems linkėjimai. Nu, V-I-S-I-E-M-S linkėdžio. Beveik 3 U-F-L-U-F-U-S. Dėkui. Aš sakau, aš kai man pasiūlė Kamilė piešti, aš galvoju, blema, čia toks iš tikrųjų relatable dalykas, kur visi daro. Kamilė biški prie Picasso. O figėl? To aš jums Picasso, hebra, pažiūrėkit, koks čia yra modern art. 5 minutės 30 sekundžių. Pralaimėjęs turės išgerti žalią kiaušinį. Žalią kiaušinį. Tai gal čebra surenkam donation goala? By the way, Gero Streamo. O, damn. Hebra, surinkam donation golo ir Gero Streamo. Dėkui. Ačiū labai. Lemba, jau 40 eurus. Mes pradinai, nu. Martai zinai, kad reikia piešt OGI ne suni? Ką tai reiškia? Martai, žinai, kad reikia piešt OGI ne šuni. Dėkui. What the fuck, čia ne šuo. Bet lemba, kad aš... Camille Cam TOS Gelaits? By the way, Marta's on top. Turiu ND Derek X. Marta's on top, Kamilė Kantos gėlytės rašo. Tu gėlytės turi? Ne. Nespoilinkit mano piešinio, dėkui.
Seni sėkmės tau linkimai nuo Augusto. Seni sėkmės nuo linkimai tau nuo Augusto. Dėkui, dėkui, dėkui. Okei, okay. aš per daug laiko praleidžiu hebra ant šitos spintelės, žinot? Davai tegul būna menas ir būna neužbaigta tonai. Flufus. Blemba, aš flufus pasakiau. Flufus. Nu nieko, lauksiu naują video YouTube'ai. Gerai, bet Camille Smart daro įgum piešę gėlytės, nes tai yra elementas, kurį gali papirkti moterį, žinot? O dieve, flufus, flufus. K-A-I-P-C-A-Y-O-U-T-U-B-E-R-I-U-I Moda G-A-U-T-I Reiketu Pateis. Aš nežinau, ką čia. F-L-U-F-U-S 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 Jebra, stiprus sprendimas iš mano pusės, bet kažkokį foną reikia padaryti. Renkam. Ir tiesiog žmonės neįtų savo. Hebra, aš šiaip norėjau tokį prikolą padaryti, kad kai žmonės spaudinėta kažkokią sumą, mes padarom kažkokį challenge'ą. Aš negalvoju, kad taip greit susirinks šitie pinigai, bet mes padarysim tą challenge'ą, dar nespoilinsiu jums ant kito piešinio, nes jau liko 3 minutės. Žalias kiaušinis. Ir svarbiausia, aš nelabai žinau, kaip išjungti šitą dalyką. Rašo, Kamilė, padaryk stalą. Gerai. Kaip stalo padaryk? Perduok linkėjimus Kamilei. Nuo d. Da, blamba, kažkai per češinimą. Kamilė sulūžęs ogis. Sulūžęs ogis. Kas per L? What the hell? Pirma, man labiau patiko Kamilės pinigys, o dabar Marto. Jo, žinau, aš pradėjau gerai, jau baigiu kažkoje nesąmonė. Aš pritariu visiškai. MARTAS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 MART
S-R-E-A-T-R-S-M. Hebra, jeigu klausite, kas čia yra, čia yra langas. Ne, nieko nepasako, paskui papasakosi. Nu gerai. Bibiešinė. Aš dar nieko jums nepasakosiu. Aš nenoriu prie kraštų piešti, nes aš nenoriu stalo. Koks skirtumas, aš stalo papišiau. Piešti stalo nebijau. Jo, mes Hebra pamiršom pasirūpinti. Oi, palaukit, man piešinys biškį off camera. Opa. Kam tau ta pelė? Tu pelį nupišėjai, ar čia kažkas? Ne. Baigitų, nesuprantu. Hebra, jis spoil? Jinai pelį nupišė, tu jokauji? Kodėl aš netoks kreativ? Hi gal, K-A-I-P, Norse, Y-O-U-T-U-B-E-R-I-U-I, Moda Galima Gaut Chat. Aš žalę paimu, ką man daryti su žalė? Ai, ten medžiai, sakit, Hebra, ten medžiai. Čia žaluma, ten medžiai. Bet čia šiaip nepanašu į medį. A, minutė 30. Nigger, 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 o dieve! O dieve mano, tu girdėjai? Aš girdėjau. Kažkas yra labai... Nu nafi. Nefainas. Čuvakas, žiaurus. Aš jie dabar išjungu biškį, to nežinu. Tegu biškį aprimkim biškį. Nes... Liko minutė. Blamba, čuvakas. Nesveikas. Ir Hebra, čia medis bus. Liko 50 sekundžių. Man tomu, per mažai laiko mes pasiėmėm, man atrodo. Man ir taip atrodo. Kas čia per spalva? Nu, taip ne, jau. Tokį jau gavau. A. Nu nieko, čia bus tokia spalva. 25 sekundės. Aaaa! 25 sekundės. Ką čia dar apie žinai? Štai irgi nebe, aš nebežinau, kad dar šitą piešinį padaryti. Patobulinti. Aš noriu visai patenkinti. Dvi, viena, viskas, rankas į viršų, rankas į viršų. Ant šito rankas. Done. Okay. O, okay. Gerai, dabar teptukus padedam ant stalo tiesiog kažkur. Oh, God. Okay, tai visų pirma... Palauk, nežiūrim vienas kito piešinius dar. Mes Hebra dar nematom vienas kito piešinių. Ir
Davai, pirmas dabar, tu būk pirma. Pakel savo piešinį, žiūrėk, va šitaip, kad matytų ir kamerą, ir aš matysiu va šitaip, gerai? Tai tipo va šitaip. Jo, kad rodyt visiems va šitaip. Palauk, aš nuims teipą. Palaukit. Kebra, aš dar nemačiau, kaip Kamilės piešinys atrodo. Dabar išgirsite mano reakciją, ką aš manau. O, kamerą biškai pakrypo. Ir tada jau prabalsuosime. Atrodo kaip skunkas. Skunkas? Gerai, palauk, nežiūrėkim dar. Gerai, pasiruošus, rodyk. Tai, vienas, du, trys. Wow, what the fuck, kaip koala atrodo. Kodėl čia ne katinas? Geras, ok. Bet gražu, dar reiktų pato. Nu, nafik, prie koala. Kamilės kaip lemūnas. Gerai, kas man patinka? Pelė, man patinka tavo tos kreativ sprendimas pėdėt pelę, nes iš tikrųjų tiesiog originalu. Žiūrėk. Katinas iš tikrųjų atrodo biškį keistai, galiu pasakyt, galiu iškart pasakyt. Pelė tai jau. Jo. Ir gėlė. Gėlė irgi fine on debesėlio, kaip čia suprast? Kas čia yra? Kur? Va čia. Ne, čia yra akmenukai. Akmenukai? Mes tokių neturim. Turim, da. O gerai, kur pabaigtas fonas, kodėl balta? Kur nes grindis? Nes jisai baltam fone. Mes turėjom 15 minučių. Aš šiksnosparnis paskambėjau. Aš tolo kaip beždžionį. Šiksnosparnis ir beždžionį. Nu jo, nice. O, šiandien, vėl dėmėtume. Okay. Esu Ogis dabar slaptoj bazėje su Garfieldu, aš nuo jūsų pabėgau. What the hell? Gerai, jo, vėl veikia alertai. Ok, Kamilės piešinys, jebra, ok, Kamilės, dabar žiūrim mano. Jebra, tiesiog toliau žinykime. Pa, aš dabar išjungsiu, aš dar uždėjau tavo piešinio. Jebra, aš toj. Jo. Va. Dabar turėtų alertai būti be garso. Aha. Jo, sorry, kebra, nes tiesiog, jo. Iš 10 aš vertinu tavo piešinuką. Dar kartą pažiūrim. Tu dar nežiūrėk, Nežiūriu. Aš vertinu, aš dar nepasakysiu, aš noriu pačiu, kad Kamilė mano pažiūrėtų piešinį. Tai koks skirtumas, čia nebūtina plauti. Kamilė maldė atrašo, aš irgi manau, Kamilė maldė. Šiai galvo, kažkai maldė. Gerai, pasiruošus mano piešinuką. Kamilės katinas sėdė ant akmens. Taip. Pasiruošus? Taip. Gerai, užsimerk. Jau gali žiūrėti? Jau gali žiūrėti. Jis atrodo kaip vilkas. Pažiūrėk. Jis atrodo kaip vilkas. Kaip vilkas? Tai, man čia visiškai pirmas kaip vilkas buvo. Ok. Kas čia? Čia? Kas tu žalias? Gerai, kebra, aš papasakosiu. Ką jūs manot... gerai, palaikyk piešinį, man aš noriu būti. Vaik lazeriuko, žinai. Jo, palaikyk matytusi. Kebra, čia yra langas, mato, čia yra rėmas ir čia siena juoda, čia yra langas, ten yra žaluma, medžiai mato, matosi, o čia dangus. O tai dangus. Dangus. O tai tik šonuose, tipo, medžiais laiką pro langą mato. Taip, tik šonuose medžiai. Ir katinas prie rydį, aš manau, mano katinas atrodo gerai, bet to jau leisim prabūsot. Čia yra staliukas, vat, kur Ogis sėdė ant staliuko, mat, palauk, jo, va čia ant to staliuko, tai aš lygiai tokį patį staliuką čia nupiešiu irgi, matai. O čia aš turėjau grindis nupėti ir aš tiesiog netyčia paėmiau tokią spalvą ir taip išėjo, kad tokia spalva. Bet oranžinės akis, ta prasme... Nu gerai, jo akis. Kas tau patinka mano piešinį? Man patinka to akis. Nosis dar gal, nes aš mano be nosis. Bet aplinka tokia, okay. Žinai. Ok, tai kiek tu vertintum iš 10 mano piešinį? Kiek su vertintum? Palauk to, dar neįvertinu, tai va dabar pastatyk per vidurį, kad matytų kebą. Pastik per vidurį. O, biškai dar labiau, kad matyti. Opa, patrauksiu tuos dukus. Ai, aš vertinu savo piešinį. Ne, aš to vertinu. Iš 10? Aš tu 7. Tai 7. Man trūks, jeigu katinas būtų buvęs gražus, man būtų panašus į katiną, tada būtų man biškai tai geriau. Man tai atvirkščiai, biškai. Rimtai? Ką tavo katinas galėtų... Mūsų akis neturi juodų kontūrų, šiaip. Tai. Jo, čia aš ant pačio galant dyčių uždėjau. Bet jo, šiaip žinau, vilko pastai kaip koala, nes jis toks nežinau. Bet aš matau, kaip tu su spalvom. Mano snukis jo, ir aš žaidžiau su spalvom, matai. Aš matau, aš pastebėjau, aš ir kažką bandžiau, pažiūrėk, pilkas vidurys ir apsi... nežinau, braukšlės, juodais šūdais ant viršaus. Mano odega, fluffy tavo, bet atrodo be odega. Nu jo, gerai, tai countdown is done, jo, tai patraukim timerį. Ir dabar, hebra, dabar jūs balsuosite. Kas geriau, toj padarysiu polą, pasiruoškite, pralaimėjęs žmogus turės gerti kiaušinį iš stiklinės. Aš gyvenime to nesudaręs, tai pažiūrėsim. Okay. Aš nenorėčiau to daryti, prašau balsuokit. Toj dar nebalsuokit, kas laimėjo. Kamilė. O kiek laiko vautins? Tai vat, galim tiesiog,
Opa, viskas, votas paleistas. Spauskite mygtukus. Piešiniai yra prieš jūsų akis, hebra. Gal trumpai išjungsiu chatą. A, ir čia biški dingo donationai, sorry. Oi. Kur donationai? Alert boxes, va, sorry, hebra, biški buvo išjungęs, nes ten gražų žodelį buvo. Dabar turėtų veikti. Jo, va, ir iškart donatą žiek turim. Sorry, Kamilė. Vilkas kvala. Ir vis tiek veikia garsas, palaukite. Gal veikia garsas? Gerai. What? Kamilė šiam 5 procentai mano tram. What? Hebra, prašau, pakelkite. Ne. Bent, aš negalau, lygų bus. Nice. Ir nekinta, žiūrėk. Dvi štukės žmonių pravautino. What the hell? Nu jo. Pas tai labiau kūrybiškesnis, žinai, kažkaip. Pas mane viskas, nežinau, kaip blynas atrodo, toks, žinai, vienas. Trūksta depth, trūksta. Jo. Simperių susirinkimas prašė. Nu, grinai. Grinai simpai, nu. Nu, blamba, nu ir nesikeičia. Šiam 4 procentai. Picasso, Skywalk. Labas. Labas. Ach, nu ką, gerai. Sutarti, kad draugystę laimėjo irgi. Nu, tiesa. Bet aš turiu kiaušinį išgertą, žadėjau. Nu, jeigu taip nori. Aš apie prisišyksiu, aš nežinau, kas bus. Nu, tu gali apsinuoti. Rimtai? Jo, nes jis nėra apdarotas. No cap, Marto geriau. Dėkui, limukai. Ei. Bet palaukit, aš nesprantu, kodėl garsas eina iš alertų, žinot, nes ten vėl atsiūs kažkokį negražų žodį. Nu, nieko, tai gal eina kol kas. Abu išgerkim po kiaušinį. Ne, negersiu. Nu, hebra, aš nežinau. Aš tada bandysiu išgerti kiaušinį dėl jūsų. Apsinuodysiu. Gerai. Tai tada einu pasiimti kiaušinį. Kamilė laimėjo. Nice. Šiam 4 procentus. Bet čia ne close, žinai, būtų pam. Gerai, čia buvo apšiliminis raundas. O, ant kito bus geriau. Donationas. Kalbėk lėčiau. Na, gal tu tikrai ne, gal tu negerka? Negert? Tai gal kažkokį kitą? Gal mes nenorim, kad tu salmonę rodysi. Nu gerai, tai vėl gal tada tazerį. Ką tu nepažadins? Nepažadins. Jis įmėgo. Nu gerai, jis įmėgo. Tai ant veido tada nupaišyt mane. Jo. Nu gerai. Jo, mes galvom, hebra, galvom punishment, aš turėjau tazerį, bet dabar ką tenas įmėgo, ogi, mes piešim, ogi, dėjo garbės. Tai gerai, tegu Kamilė mano veido kažką nupiešė. Viskas, ką norėjau pamatyti, tai Marta apsiriment. Įdodas atsinti. Nu gerai, bandyk tada jo nupiešt. Nes nu blemba. Bet čia visi rašo gerk, negerk. Aišku, visi nori, kad aš mirčiau. Nu davai, aš einu pamanyti kiaušinį išgerti. Jie pradėlus, aš žadėjau, aš sakiau, aš savo žodį ištiesėsiu. Ger. Nu žodžiu, viskas GG jau gersim. Blogai. Ger. 3126 žmonės. Mes tokių niekada neturėjom skaičių. Ne. Hebra, gal kažkas už mane nori. Tai geriau. Gal tu vandens dar, ai va, turi vandens. Nu ką tu? Aš atsiprašau. Gerai. Gerk, negerk. Nu aš nežinau. Įdėk vandenį ir patikrink, ar geras? Nu jo, jis turi, palauk, man atrodo, jis turi ne, likti, tipo, apačioj. O tai kai mes išpilsim vandenį tada? Ai, su vandeniu išgersiu, ne? Ne su vandeniu. Ne, tu šitaip turi kiaušinį įdėti. Ir tada pasižiūri, jeigu jis neplūduriuoja, tada jis geras. Neplūduriuoja, viskas. Jis plūduriuoja. Išplauk, negerk. Nu gerai, hebra. Negerk. Stabdyk jį, jis durnas. Rip Martas Stankevičius. Aš jam neleidžiu irgi gert, bet jūs čia labai norit. Tai gal K-A-I-P North in Fluffike, nežinau, ma pastrymą pažiūrėsim. Nu davai, pabandom, hebra, aš viskas. Nori kiaušinio? Ne. Hebra, paimkit kiaušinio žmonėje. O reik su vandeniu, ką reik daryti? Tiesiog išgerti šitaip? Taip, tiesiog išgerti. Tiesiog išgerti? O jeigu aš apsivemsiu? Ne apsivemsiu, tiesiog prary greitai. Greit prary, ne? Jo. What the fuck? Ooh.
jausmas? Fū. Ne, ne, hebra, negaliu. Koks keistas. Tipo, aš niekada tokio trynio nesu jaučiu savo burnoje. Jo tiek daug, hebra, ne. Aš pusę norėjau, aš pusę norėjau, aš pajaučiau. Aš įsidėjau ir jis toks kažkoks slimy visas. Fū. Ir aš bandžiau, nei aš nurėjau ir aš toliau kažkaip atrėjau atgal ir jaučiu į burnoje ir... Aš būčiau apsiemęs ir aš dabar jaučiu kažką savyje. To kažko ne faino. Aš nežinau, einu Pepsi atsigerti, nežinau, kad Pepsi gerai su virškinimu padeda. Ir įpilk naujo vandens, ei, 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 ei. Vandens, ar neperpilk? Nu jo, nes tu čia kiaušinį plukdėjai. Fū, o tai palauk, šitų nereikia perpilt? Ko? Šitos irgi perpilk. Jo, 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 nu aš negaliu stoti. Kodėl ne, ai, toj. Einu, hebra, sutvarkysiu šitos padukus ir tada jau piešim kitą dalyką. Yes. Pasikas, ką kelbinu? Yes, yes, yes. Nu, na, išterliojom viską. Pameni, mes buvome pora, Martai tau rašo kažkokia Erika. Kas tokia buvo pora? Erika. Rašė, kad jūs buvot pora jau. Ai, okay. Priimkit kartu piešt. Nu, pieškit vienas kitą. Jo, mes šitą irgi darysim. Tikrai darysim. Jo, vienas kitą? Da, jau pamatyti. Nu, tai rašo, nu, pieškit vienas kitą, tai... Opa. Atnešu vaičer. Ant 5 minučių pabandot. Na, mes tai nesvėsim įsibėgėti 5 minučių. Ja, ja. Tai nemau, kad... Ir dažnai čia atas keit žmonės dunėjant, ja. Da sunku. Va. Čia bus tavo padukas. Fū. Fū, dar kažkas jaučiasi, gal, žinai, kad girkliai. Nu jo. Tai va. Šio rondo piešiniai buvo tokie, kas neprisimenat. Galit pasidaryti paskutinius screenshotus ir pradėsime naują. Mhm. Naują lapą. Čia lapą. Čia prie ai, tai manęs, jau tuoj. Ok. Užbalsavau už Kamilę, nes nenorėjau, kad Kamilė kentėtų. Ooooooo. Dėmų, realiai. Čia kažkokie simpai pas tai. Jūs neryškite. Bruh. Baik. Bruh. Gerai. O kodėl tu man šitą palikai laikyti visą? Gerai, gerai, tok. Visi įdomus sprendimas. Jevra, pasiekite, supratys. Jeigu aš šimėsiu bus XD. Mes tokį laiką man keliu. Kad laikyti tą guašą, žinot, dalintis jo. Time for revenge, exactly. Mm-mm-mm. Exactly. Mm-mm-mm. Exactly. O, po hevar, plakit, jūs muzikytė, jums dingo, aš to judėsiu muzikytę. Reikia, ogio, please. Marta, kai mining rigai laikosi, puikiai, puikiai, puikiai. Pem eurų ir išgeri 3 kiaušinius vienu metu. Ne, jis neišgers. Aš neišgersiu, aš apsivemsiu, aš literaliai apsivemčiu. Aš su tavim visą išgėriau. Rūgėlė? Aš taip, aš galėjau gerti, jis ten buvo burnoj. Bet aš taip gegint pradėjau, aš taip negegint, ta prasme. Juk. Tai šitą aukcioną, ne? Jo. For charity. Kargi, ten logis gali įlipti. Neįlips gal. Davai, hebra. Blank paper. Mhm, jau šlapės. Nieko, opcija mano. Martai, pasakyk. Ogi, sankėdės taip, jisai čilina. Jo, jau matot jį? Opcija donations. Gal darom balsavimą AR duodam plafikui moda. Mes matau modą į chatą. Jo, bet hebra, mes dabar modą dabar nedėsime į chatą. Vėl jau nebijant. Tai all good. Dėkui už savo norystę. Jo. Tai gerai, turim švarius popierius. Galiu padėti, ne? Jo. Opa. Ok. O dievas. Tarararararai. Ir toj hebraš. Gerai, dabar piešime viens kitą, ar čatui duodam išbalsuot? Gal kažką, ne, gal viens kitą sliekam išnaitį, žinai. Okay. Ką duodam, ką dabar? Taip, čatas sugalvojo. Jo, sugalvojo. Hebra, davai, šaudykit dės, ką mums piešt, ką mums nupiešt. Čia, vėlgi, kas geriau nupiešt, bandysime piešt tą patį, galim kažkokią nuotrauką, žinot. Tai davai, rašykit čiate ir mes bandysime pagauti tiesiog iš čiato kažkokius sprendimus. Arba galim jūsų. Užsimerti, bet čia nepačytinti. Pimpalą. Mhm, jau, 5 vabalus. Papūga, kempiniuką, krosaną, kamerą, vėl pimpalą, Marto BMW, bemsa. Viens kitą vėliau, piešim hebra. Beaterį. YouTube channel.
Laisva tema. Apsėdų nešinas? Jo, idėja. Aš tik nežinau, kaip tą aukcioną žinot padaryti. Gal kitas rimą galėsim padaryti. Bet jo, čia tikrai gera idėja. Tai va būna, daro čerį, žinai, išparduoda ir tos pinigus atiduoda, nu, geriems tikslams. Keep doing what you do. Oh, shit! Oh, pažiūrėk, kaip esantys atšokas. Eina, sam. Damn, Robertai. Oh, holy fuck, thank you so much. Kaip kietai. Robertai, ačiū tau. Dėkui, sen. Damn. Simpsons. Perpriškite tą paveikslą, kaip pasisunt jiems. Degalinė, drono savo butą, YouTube, mašiną, Dream House, bluzoną, iš Google papūgą, gaming setupą. Tai gerai, pagalvojame, mes jau gavome už sprendimą. Bemsa, ne? Bemsas mašina, ne? Tai gerai, pasiūly kažką, ką tu manai? Aš nemoku pirkti mašiną. Tai aš irgi, bet mes žiūrėsime į nuotrauką, tai bus paprasčiau. Nu? New piesk fluffika. Fluffika. Cuny. Chill. Papūga, salotas. Kamilė, man nuspręsti ar kas vyksta? Taip. Aš nežinau, nu tai mum reikia kažką nupiešti. Nu tai gerai, nu pa, pasirinkam du ir duodam čatą išbalsuot, ką piešim. Nu tai gerai, arba BAMSas, arba... Gerai, BAMSą, Beaterį. Nu, ne. Šeštuką? Jo. Nu gerai, šeštuką, arba... Beaterį. Ne, gal, šeštukai nėra labai daug ką piešim. Šeštuką arba Beaterį gal. Tokį ir polo padarom, ne? Nu... Nu, jo. Na, aš nenoriu, bet galim, ką žinom. Aš nenoriu piešti. Bet tai gerai, ką tu norėtum piešti? Aš nežinau. Jebra, reikia piešti, ko nenori, kad aš laimėčiau. Nu tai dai, degalinė, Simpsonus, beždžionė, raketą, kuris esate kartu. Tu. Jūra. Jūra. Beaterį. Kamera, gėlė, savo baimės. Simpsonus. Tiesiog juodą nupiešinį, nežinai, tamsos gėlį. Ogi, Beaterį, YouTube blogą. O, donation. Tai dai, mes patys sprendžiam. Dieve, man, kiek. Piešk mane. Tai gerai, tai Kamilė. Nu gerai, piešim dai. Tai Beaterį. Nu tai bandom. Nu. Beaterį, ne? Nu dai, pabandom Beaterį. Bano. Tai gerai, tu aš surasiu Hebra nuotrauką. Tai tu aš kažkokią vlogą reikia surasti nuotraukėlę. Tai sekundėlė. Martas Beaterį. Čia kai savo nuotraukų ieškai YouTube, žinai. Iešku. Reikia kažkokios kur šerių gerai. Ne, Ogi, baik. Tuo Hebrytė rasim nuotraukytę. Kaip tu piešti? Palaurį piešti nepatraukti, nes Ogi suplostų piešti. Pam. Laikyk. Aha. Aš Hebra ieškau Beaterio nuotraukėlės, tai tuoj, give me a second. Tyri. Ogi, čia tu. Baikit simpint kiuni ir fluffy. Dieve, aš taip neįsivaizduoju, kad čia per žmonės ir individai, bet jie egzistuoja. Gerai. Davai, nupiešim Beaterį iš... Kokio kompo? Toks tinka? Pauk. Blamba. Sekundėlė. Toks, o tu neturi nufotinę savo Beaterį? Aš neturi nufotinę savo Beaterį. Yes. Nu, va tokią nuotrauką. Nu gerai, jo. Tokią nuotrauką. Hey, D. Hey. Nu dai, bandom tokią nuotrauką. O kad jį nuvažiuoja ir stovi vietai? Nu tai čia jau kaip tavo fantazija. Nu gerai. Toj Hebrytė. Ir, okei, dabar pradėsim tada. Opa. Ir vietoj Ogio bus... Man šiek tiek tau mano. Toj ranka, ne? Mhm. Toj. Pažiūrėkite, Hebrintai. Ogi, baig lapus valgyti, ačiū. Karočia, Beaterys atrodo šitai. Labai aš žodinėtum, nes kitaip nepamatysite, pieškit like, astronautas, dendas ir vienas vėlimo nulidų kaip Amerikos. Čia labai complicated. Man tėl kažkam all simple, bet thanks for the idea. Ok, tai Hebra, va, Beaterys. Beaterys ir užduotis aš pervadinsiu, kad matytų Hebra, kurie tik atėjo į streamą. Mona Lisa. Kas gražiau nupies? Ką? Individuali veikla. Kas nupieš Beateriuką? Kiek laiko turėsim šiai užduočiai, Kamilė? Tai irgi manau, gal 15 minučių. 15 minučių? Mm. Dai, let's make it fair. Tu šaunam... Taimeriuką. Ei. Toj Hebra. Kur taimeris? Kodėl jis neveikia? Kodėl taimeris neveikia? Ai, va. Bum.
16 minučių. Tai va, am 15 minučių pradėsime. Ir kadangi žmonės, mes pasiekėm donate goalą, tu matai? Mes pasiekėm hebra šitą donation goalą. Mes turėsime ant 10 minutės užsirišt akis ir piešt minutę. Užsirištom akim. Bet kai mes užsirišim? Čia, ką žinau, aš taip, šitai būliu, žinai. Nu, aš tai ne... Bet žinai. Tai atsineš kažką, jo, aš tai va šitai, ir galiu, jo, visiškai nieko nematau. Tai aš atsineš maikį kokią ir užsiriš. Greit. Hebra, va, ant 10 minutės turėsim užsirišt akis ir piešti. Jo, jo, tiesiog nematom, realiai. Tai gerai, toj Kamilei nutinu atsinešt. Damn, mes fucking reachinam tą donation goal kind of fast. Jeigu, hebra. Tai va. Ok. Bet negalima cheatinti daug. Tai gerai, gerai, no cheat, no cheat. Ant kokios minutės? Ant dešimtos. Sveikas, sveikas, OG, klausimas, ar sumak bandyti Mystery Box pirkti šalį? Aš nesu niekada bandęs. Niekada nesu bandęs, legit. Tai no idea, žinok. Ne, nežinau, kad tokia dalyka egzistuoja. Ok, mūsų piešiniai ready. 20 sekundžių, dar ne cheatinam. Kaip suprasit, kad minutė baigsis? Nu, true. Ta prasme. Nu, ta prasme, jie, ai, nu, tai gal timerį nustatyti. Nu, gerai, susim telefoną. Nu, gerai, gerai. Oi, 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 oi. Atsirado, blemba. Tai turbūt jau baigės. Scientistai. Lok, klok. Opa. Koks tavo namų adresas? Opa. Namų adresas yra... Jo, tikrai. Bet koks... Pasiruošus 3, 2... Andrius tavo žūnas tavo streame. Sio, važiuojam, viskas, turim. Biterį, piešim biterį. Kaip jau nupiešim, čia mūsų yra sprendimas. Aš vėl, kad niekas nieko nematytų. Uždėdu lipniostą. Jūs čia nematot, jeba, ką aš darau, bet tiesiog uždėdu aš ant savo, kad nematyčiau, ką Kamilė piešė. Aš matau, kad žolį pradėjo piešti. Vėl tu žiūri. Nes aš noriu. Biteris, ok. Biteris. Hebra, aš turiu įsivaizduot, kur tas biteris yra. Aš neskubėsiu. Ok. Vis tiek, jo forma bus tokia pati. Aš jį noriu nupiešti didelį. Aš jį noriu nupiešti didelį, kad jisai būtų pagrindinis šito viso piešinio dalykas. Ok, čia man atrodo, kad tik klaidą padariau. Arba ne. Ok, piešim kėbalą pradžiui. Ok. Kaip tu sekas? Man trūksta didelio pieštuko šito. Dėjant, Kamilė, kaip stoja gražu. Ok, Team Martas, Team Martas. Fū, koks neskanus kiaušinis buvo. Gerai, aš pasakau. Dabar, kuris pralaimės, tai turės ant veido piešti. Piam, aš donationus uždengiu. Pats nematau. Canceling it Cunius, jup. Opa. Kaip atrodo biteris? Supratau. Va, biteris. Biteris yra good. Ok, čia bus mano hebra forma. Aš mešu kebla dabar. Man atrodo visai nebloga pradžia. Koks čia vibe, čia ne bitris, o arklio šikna. Paskačiu, ai, čia aš tikriausiai. Dėkui. Dėkui, seneliuzai. Seneliumbai. Seneliumbai. What the fuck, aš jį nupišiu. Team Martas. Aš jau Instagramą, kad pirktum iš senukų, kažką galiu padėti, reikės. Ai, Andriu, mačiau, žinok. Dėkui, tai jo, turėsim omeny. Dėkui, Andriu. We turėsim omeny. Ok, hebra, aš dabar bandau padaryti 3D. Apa, 3D. Iškiau nes. Ne per daug. Kaip sekas? Keistai. Man irgi, aš nelabai žinau, ką aš darau. Same. Opa, 3D, biški langas mažas. Bet nieko. Ne laivas kažkoks iš. Gerai, mes abu nemokam piešti mažinį, čia bus gerai. 12 minučių, eik tu nafik. Kiek? 12. Na čia jau nebus nesąmonė. Kodėl? Smentai, gražus biteris. Smentai gala. Aš čia jau net ne... Šitą duosi man, Kamilė? Yeah. Dėkui, senelizai. Čia jau gyvapinu. Dėkui, seneliumbai. What the fuck, aš norėjau hebra padaryti 3D kaip nuotrauką ir vėpšia gaunas 2D. Bet nieko, žiūrėkit, bandau. Kiek šitas bitris langų turi, blemba? Nu,
Čiuokas Transformeris. E-tram 6. Dailininkai varkia. Su Martus Team. Dėkui, dėkui. Mhm. Nu, muzikita ramiai, faina. Opa, ok. Pieškime vidrodėlį. Karoti, čia vidrodėlis. Panašus. Čia vidrodėlis iškišęs irgi. Ok, vidrodėlis turim. Tada rankinytės. Šaunam rankinytės, tai sedanas, tai ką, opa ir opa. Gražu. Gerai, tai darom ratus. Ratus, aš pradžiui viską darau su juoda spalva. Seniai jau suleidai. Lygu dabar bus. Antras golfas rašo. Tu Volkswagen golfą piši? Ne, bent jau stengius neįpėti. Nu, ne. Kas E-tram 6 BMS, o kas? Golfiuką. Eik, tai ratukai kokie. Biški mažiukai. Flintstone'o karočio mašiną nupišiu. Nu, palauk, padidinsim. Hebra, mes galime išsaugoti situaciją. Čia yra menas. Ne dievulio šypsina. Martai baisu. What the fuck? Normaliai. Normaliai, 3D. O šis tengas rašo baisu. Opa. Tok šiandien. Hebra, žiūrėkit. Iconic BMS'o grotelės. Eina. Eina. Fucking eilinu. Dabar man reikia pačio mažiausio. Martas belia kaip gerai. Seneliumbai. Dėkui. Eik tu gerai. Aš realiai confident. Dude, aš fucking gerai jaučiuos. Gatvūrį juda. Hebra. Oh my god. Eik tu savo. Hebra, bet jūs įvertinkit tokias detalės. Pažiūrėkite mano fucking grilzus. Ei, tu papirkinėjai šiaip tais. Ne. Taip. Ne. Taip. Aš tiesiog kartais žmonės nepastebi. Kokia graži porelė. Žiauriai gražiai piešėt. Dėkui. Čia sarkazmas, nežinau. Aš nežinau. Opa. Okay. Kas dar juoda gali būt? Nu gerai, čia dar juoda kažkoks turi. Tas biteriukas, žinot, ten kur primontuot dviratį galima ant viršaus, tai biteris turi. Išsikišęs į viršų, tai vat aš dapišiu tokį dalykiuką, okay. 8 minutės, aš ten nežėjau laiką, mes turėjom akis. Dai, kitam gal, dai. Gal kitam. Nes blembai, hebra, čia mes taip stengiamės. OGO išslaidom. OGO išslaidom, o, dėk, geras. Hebra, mes dabar dėl jūsų maitinam jį pačiu geriausiu maistu, ta prasme, čivakas, karalius. Ne, dėl jūsų mes dabar kitam maitinam neplaukus. Ne, dėl jūsų. Kitaip optimą liniją valgyt. Tai čivakas gerai gyvena. Kai ką manai? Pakomentuok kažką. Aš esu užsiparinus baisiai. Kur BMW logo? O, teisingai sako. Įsivaizduok, pamirši BMW logo. Čia yra... Nu, čia nesimato. BMS'o žmonės piksintės. Įsivaizduok, kad Kamilė nupiešė Audi logo, lol. Aš ne tokia blondinė, kaip tau atrodo. Ok. 7 minutės. Jo, tai jau ryšom akis, blemba. Na, paviršus. Jo, jis toks tamsesnis, biški hebra, reikia pamaišyti su juoda, žinau, mėlyna, juoda, nes jis dabar per šviesus pas mane. Jo, kažkas tokio, nu dabar biški per tamsiai, bet to bandom, gal sublendinsim čia kažkaip. Žinot, purvinas buvo, nu hebra, dai. Nestumim. Ok. Man dabar reikia tokios ryškios raudonos, įdomu kodėl. Man atrodo, kad Martas piešė ne biterį, o savo seną X5. Klausyk. Čia biteris. X3 pas tave buvo, čia jau biteris. Jo, X3 buvo chemia. Net Kamilė žino. Žiūrėkit, ką aš dabar piešiu, žiūrėkit, aš spėju, kad jis jo nenupieš.
Šilagas, nu. Ką jis piešia? Shocked face. Tu čytini. Ne. Čia nėra smulkaus teptuko, tokio smulkaus, smulkaus. Nėra. Yra. Hebra, čia aš norėjau BMW logotipą padaryti, man kažkoks šūdų, plėmas kažkoks galvomis. Šūdo. Tik kitas vairas kitai pusė, žinot. Gerai, dabar padarom ratlankius greitai. Čia per vidurį tokį šauną, aš manau, ir tiesiog pilką šauną spalvą. Pas Martas žiauriai gražus bumperis. Dėkui, dėkui. Kaip tau su bumperis sekas? Kas yra bumperis? Kas yra bumperis? Kamilė golfą piešia. Ne piešiu aš golfą, aš piešiu super good car. Po to galėsit piešti Picasso. Marto gražesnis. Aš žinau, aš tikiu. Klausyk pozityvą laikom. Ne, tai aš laikau pozityvą. Hebra, balta, nes šviesos. Čia nesimato tą baltą, bet čia šviesos. Čia gal tokį šausiu, tik pašviečia. 5 valandų, 5 minutės. O, dėja, 5 minutės. Aš nebežiūrėjau laiko man. Hebra, čia yra balta, aš dabešiu. Čia yra tipo šviesa. Artimo šviesos, kad neblindint, netolimom važiuoju, viskas ok. Tolimas ten nelabai veikiant byterio. Čia šviesas. Kodėl čia juoda darosi? Čia šviesas, čia šviečia į kelią, ok. Okay. Iš kur tiek žiūrovų pasiai, mes irgi nežinom. Iš kur 3 štukės žiūrovų, nežinom. Hebra, nežinom. Opa, opa, opa. Hebra, kad sutaupyt laiko darau meninius sprendimus. Kada turėsit vaikų? Ne, mes ne tą darom dabar. Nu nebėjau kaut. 4 minutės 20 sekundžių. Aš nežinau ką pieš, ką man pieš. Tu jau nupiešiai? Ką man pieš? Patiekit. Jo, Hebra, parašykit idėją, aš irgi nustylinčiau kažką. Viskamėlė kaip iš lėktuvo nufotkinta. He. Iš drono. Šį kartą gamėlė gausiu skudurius. Aš nesiginčiuosi. Skudurius kažkaip ir žadynas iš kodų. Mišką rašiu. Mišką? Nu gal mišką nebėžiu. Trys minutės, 20 sekundžių. Uždėk neonus pamašiną. RGB tipo šviečia, žinai. Blembo prikolas, ne? Mantelis. Mantelis žino, ką sako. Kamilė Bambeloko. Tai yra, gi čia jisai va, čia va. Hebra, langai. Ne tamsinti, nes ne mafija aš. Pas Marto taip gražu, dėkui! Mane medis kaip iš Minecraft. Nu ne. Sugadinu. Kamilė tėvai išėjo. Kamilė į medį vadinu. Kodėl Minecraft? 2 minutės. Medis aš nežinau, kodėl Minecraft medis. Čia mano tokia mintis. 2 minutės liko. Aš jau čia nieko daugiau nepripiešiu. Davai, nepasiduodam. Numeriai rašo. Nu. Kaip sekas? Gerai. Man kiek confident esi šitų piešinių? Dieve, nesu visiškai. Kas pralaimės, tai ant to veido jo piešim kažką. Nu, kitas galės sugalvot. Arba jūs net galės sugalvot, lol. Nu, jau, aš jau žinau. Spėk, koks pirmas dalykas, ką rašys, pimpalas.
Hebra, jeigu aš laimėjau, tai piešim pimplanką, mylės veidą. Nu ne. Nu gerai, gerai. Bet Hebra nori. Mhm, tu čia prisigalvoji. Hebra nori. Hebra, čia naktis, čia yra meniška naktis, okei? Minutė 20. Kamilė sėdė jau kaip pabučiuota. Aš nebežinau, ką piešti. Tu, tipo, tie gerai pas tai padaryti, kad nebežinai, kaip galima pagerinti. Nu, negerai, bet aš nežinau, ką čia piešti. Duris teisinkai. Durų ir dienų piešia. Ačiū kažkam, kas parašė. Kaip piešti? 50 sekundžių. Nu nafik speedrunas, jebra! Martas... Kamilė, tu labai gerai pieši. What the fuck? O kur man komentarai? Ant veido nupieškit kiūnį, nu na. Jau, jau. Aš nesuprantu. Aš tikrai... Čia mano viena iš normalės sumažino, kurį gyvenime tu nupieši. Nu tai, nes aš nepiešu niekada. 18 sekundžių. Devynios, aštuonios, septynios, penkios, keturios, dvi, trys, viena, rankas. Palauk. Jau nebeveikia garsai, tai hebra, all good. Ten kažkas bandė spamint. Bet so, dėkui žiauriuką. Okei, aš manau, nieko nelaukiam. Countdown is done, to užslėpiam. Kamilė. Hebra, čia yra mūsų pisiniai, įsižiūrėkite, bet dar nebalsuosite. Dabar mes pažiūrėsim vienas kito piešinius. Oh, geez Louise, okei. Kamilė. Kamilė piešinė mokas. Kamilė, pasiruošęs? Taip. O, kamera vėl krenta. Lipnios tando ekranu, numiu, kad nematytume, kaip piešim. Okei, Kamilė, dabar. Priemenu, kas pralaimės, galės piešti ant veido. Jo, bus piešimas ant jo veido. Žodžiu, jo. Supratot? Gerai. Kamilė, kelk savo piešinį. Visų pirma, gali pasidrinti, ką manai, įspėt mus apie jį, jeigu nori kažką gal pasakyti. Tai gerai, palauk, štai. Aš nežiūriu. Jo, tu nežiūrėk, užsinauk. Gerai, aš nežiūriu, gali parodyti, jo, kamerai, jūs nieko nesakysiu. Tai mano piešinys yra toks. Kodėl šitas daiktas yra čia? Todėl, kad paskutinį įvykį parodo, kad jis turi čia būti ir jie čia labai susiję. Sargi. Čia yra šiaip gamtos dalis. Ir va, buvau ten kitur. Eiktų geriau negu Martas. Šį kartą Marto geriau, Kamilė labai gražiai. Gerai, žiūriu. 1, 2, 3. Okei. Kaip pas tai dienoj. Pažiūrėk, pas jie tokie labai linksmi vaibai, žinot, tokie, kur šeima išvažiavo į mišką. Bet ar čia atrodo kaip biteris? Nu gerai, spalvas yra, vampiriukas yra, biški liudnokas. Man atrodo kaip universal. Ne, universal, jo, universal, plauk, baidės ir jau universalas. Žinot, kaip būna toks šeimos mašinas, tokius didelis. Pas Kamilė Volvo. Kaip džipukas. Jo, kaip šokia Volvo. Aš nepasakyčiau, kad pas Kamilė atrodo kaip biteris. Tai yra mano nuomenė. Kamilė važiuoja į medį, kaip kažkas rašė. Taip, nes su tu važiuoji. Koks čia kūrybinis sprendimas buvo. Tie paukščiai visai įdomus. Turim tai nesakloji, ką dar nupiešti. Ne. Tu galėjai kaip čia biteris dūmija, nes benzo. Ei, nu tai čia netiek apžiūra šiaip. Nu netiek apžiūra, o kamera krenta. Pas Kamilė galinės ratas vidury. Jo, galinės ratas vidury, aš lygiai tą patį sakau. Toliau, veidrodėliai kaip sparnai atrodo, bet visai neblogai, man patinka. O tai kas mašiną vairuoja? Na, čia Tesla. Ai, jis paparkuota gal. Atvažiavo į miešką Tesla. Nu gerai, tokie dalykiukai. Medis visai, nežinau, toks irgi liudnokas. Atrodo kaip kirvis Minecraft'o. Nežinau. Gerai, tai dabar palaikyk, kas jau kas jau reikia. Biškiai malfunctionam. Nes čia toks greitas etupas padarytas buvo. Tai biškiai pataisau. Nepykit. Tai. Kamilė, pakalbėk kažką. Ką rašo Hebra komentaruose? Ogi nupieškit jų piešiam Ogi. Kamilė geriau, pas Kamilė Tomas traukinys. Tom the train. Toks mimas senas. Nu, senas. Jo, gerai. Dažai labai kenkia veido odai. Blemba, nu prasideda. What the fuck, nu laikykis. Na gerai, laikysi dabar kol kas. Gerai, galiu pasiruošti mano piešinį? Taip.
Gerai, dabar užsimerk. Ai, užsimerk, sakai. Okay? Mhm. Palauk, jis plyš. O-o. Na, aš jau noriu žiūrėti. Palauk, dar nežiūrėk. Hebra, jis čia biški... Jis į legit plyšta. Tu jį permerkiai. Aš permerkiai. O-o. Čia yra meniniai. Nu, na. Nu, jau, gerai, viskas čia gerai. Viskas čia gerai. Viskas čia gerai. Hebra. Aš nežiūriu tikrai. Eik tu. Nu gerai, gali atsimerkti. Miškas, už mišką extra points. Gerai, ką manai? Parodik man šitą. Palauk. Subaru labiau čia pasiūlau. Subaru? Nu, biškai per kvadratinį gal padarėjai bamperį, sakyčiau. Per kvadratinį? Jo. Ok. Nu, tokį per kvadratinį, sakyčiau, padarėjai. Nu, langų, kodėl čia tiek daug? Tai tiek ir yra. Paskaičiuok. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 5, 5. Normaliai. Gerai, ką dar matai? Matau ratus. Numeriai šiaip ne juodi yra, šiaip balti. Bet tai būtų balta nesimavius. Kodėl pasmenėjau? Marta veikia kiaušinio peor, todėl gražiai piešia. Hebra, aš nenusijuodinu, aš pritariu. Danieliauskai, maldėts. Kas yra geltono ten? Čia. Po biteriu. Jokauju. Po. O tai prieš jį ir už jo. O tai po. Nu tai nematai, kad čia yra peterinas, kuris kartojasi. Kelias. Čia kelio da punktyrai. Aš galvoju, čia šviesas. Aš lenkiu su biteriu ir mane nufotkino kažkas iš šono. Čia yra istorija. Aš važiuoju, Hebra, važiuoju driftint ir aš aplinkiau mašiną ir mane kažkas nufotkina ir aš esu priešpriešoj, nes šiaip turėčiau kitoje pusėje būti. Bet tu pasižiūrėk, tu matai, vairuotojas yra. Tu pažiūrėk jo plaukus. Čia tu. Taip, čia aš biškį apsimyžau. Čia yra vairuotojas, jis turi plaukus. Ir ta prasme, pažiūrėk į grotelės, pažiūrėk į mašinas grotelės. Matai kaip detalių. Žiūrėk, ratlankiai pilgi, kaip priklauso. Tada medžiai, ta prasme, ir jis lėkia čia naktį, čia vyksta veiksmas naktį. Biteris, naktis, visi miega, biteris išvažiuoja. O pas tai kažkoks summertime family. Nu čia tokie vaibai, žinot, kitaip mes matome tokius dalykus. Tai va, Hebra, čia yra mūsų nuomonės, dabar leisime jums balsuot. Dar kartelį. Padėk savo piešinį prie vidurio. Man reikia didesnį gal vėžį. Jo, pasitai. Aš sakiau, aš norėjau biterį pabrėžti kaip pagrindinį dalyką. Ir pas mane ratai vietoj. Pasitai per vidurį krimai. Gerai, Hebra, tai dabar Kamilė Rai prašo. GG. Tu manai pralaimėsi? Jo, aš manau, šitą laimėsiu. Aš manau, šitą laimėsiu. Pas tave, daug rašo Mars. Kas laimėjo šitą raundą? Viskas, aš GG. Kamilė Martas. Viskas, Hebra, polas yra. Aš matau daug Marto. Yes. Hebra, piešiniai prieš jūsų akis. Kuris piešinys yra gražesnis? Kuris jums labiau rezonuoja į biterį? Nu, pažiūrėk, tu pamatytum pirmą, kurį tu supranti, kad biterį. Aš tau pavyzdžių nelabai suprašau, kad biterį. Man reikėtų biškį pagalvoti. Bet tavo irgi man kaip džipas labiau atrodo. Man tai dėl bamperio labiau. Pasme, tai. Už tai, kad pabrėžtas bamperis, aš iškart sakau, kad ten yra biterį, žinai. Aš tai atsiršiai savo. O dieve, pažiūrėk procentus. 71% ima už Martą. Aplam, įdomu. Matysit čia kažkas? 127. Nu ne. Tiri, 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 tiri. Jo, 70% Hebra. Let's fucking go. Vėlgi, net ne close. Ta prasme, labai stiprus Viktorį. Jau užbalsavo 2000 žmonių. Martas, Kamilės kaip pasatas atrodo. Jo, biškai kitaip. Sorry, Kamilė, Martas, simp. Tas 30% simpai, klamau. Dėkui, už Kamilę. Ar tu sutinki su savo... Taip. Ne pergalė? Let's go, Hebra, 70%. Varšia, Kamilė. Tai gerai, ką man piešti to veido? Ar jūs bet ką nupiešti? Ai, tai buvo blogai odai, ten kažką paskaitėjai. Tai žiūrėk, nupiešiu reikia kažką nusplau. Nieko nebus. Jo. Hebra, laimėjau, nice. Kamilė. Žiauri cute. Ok, Martas on top, let's go. Hebra, laimėjau, 7%, net nėra ką čia toliau voutint. Gerai, dabar aš nupiešiu. Ne simp o girl power. Yes. Yes, Simona. Nice, girl power. Girl supports girl. Girl. Woman power. Gerai. Tai gerai. Give me your face.
Kaip jauties, Kamilė? Tu juokauji, dar tamsesnės spalvos negalėjai. Aš neatsiplausiu. Gerai, jeigu jis pieš juoda spalva, tai aš streame nebebūsiu, nes aš... Būsi. Ne, nebūsiu, nes aš sėdėsiu raudonu veidu, nusiplausiu. Nu ir ką? Tu ir taip solės, niekas nematys. Ne, jeigu... Gerai, atsisuk. Aš viskas, visi liks vienas. Nu gerai, perskėsiu, vargšelė. Nesąmonė, Kamilė pusjautina. Gerai, tai man... Kokį raudoną? Dai raudoną. Klemai dabar juodą tapo. Gerai, tik čia. Atsisuk plauks, pasikelk, jeigu nori. Tačiau nėra kaip... Yra, va. Tu prasme. Nu tai kad... Nu gerai. Gerai, tai. Tak. Užsimerk, užsimerk, tu turi užsimerk visą laiką, gerai? Ir tu turi visą... Mama, antakiai! Yes! Aš jau net... Aš... Aš jau net... Gerai, aš neliečiu. Aš net plausiu antakiai savo. Kodėl tu darai manęs plaukos objektą? Viskas gerai. Neatsimerk, neatsimerk. Takys, pasitikėk mane. Aš su tam nebegalvėsiu. Valgyti nebegausiu. Palauk, nu aš noriu... Tu literally valgyti nebegausiu manęs. Palauk, nu viskas gerai. Vėl grįšiu. Palauk, tai aš pešiu. Man šalta. Man šalta. Palauk, kitą pusę. Opa. Nu, argi tai baisu. Normaliai. Kamilė laiminga, hebra. Kodėl tu esi toks žiaurus? Aš ne žiaurus, vapšė. Kažiai paras sangok. Koks sangokas. Gražu, džiumbras rašo. Nu va, opa, pastraupškit, šoną. Dėkui. Čia kirpimo pamoka, gerai, žinai. Rudnosiukas? Kaip jauties? Nu! Aš su tavim nebegalbėti. Gerai, aš tu neužtekti, Gali atsimerkti. Gali papasakot, ką padariau. Čia viršuje yra pliusas, ir čia yra minusas, toks didelis. Čia, jeigu tu užsimerksi, tu šiaip tos atšiūrėtusis pradedi. Čia yra smailas, čia kitas, o čia tiesiog ant šonų uždėjau, nes norėjau uždėti. Kaip aborigenė atrodai. Labai gražu parašė. Tas kiaušinis irgi buvo blogas. Gerai, eik plaukas, kol nesudžiuvo. Kamilė. Eik plaukas ir grįžt, gerai? Ne. Grįžt. Visų gero. Grįžt. Daugiau niekada gyvenime aš čia negrįžiu. Grįžt, davai. Ir neužsimsiu tokiais... Davai, eik, greičiau mums plaunės. Rimtai čia gal mačia, kad aš durnas labai. Čigonė. Hebra, chill. Tai va. Nupišėm Kamilė. O, božičkė, tu aš patrauksiu du žuzbiškį, hebra. Ogi, tu jau žiūri, 3K, 3K people. Aš jau neliečiu, hebra, aš nereipiu. Jisai čilina. Jisai pritampo prie interjero. Jis fainas. Liekatinas. Nusiplauna, Kamilė? Jo, nusiplauna. Kiebra, viskas gerai. Ko jis ten rašot, kad mirs ten joda? Viskas gerai. Ne, clickbait. Ogis cute cat. Tai gerai, kiebra, dar priminsiu. Kur laimėtų į piešiniai? Ai, radau. Hebra, kas nematėt, pirmas buvo challenge'as toks, mes bendėm pieštogį, tai laimėjo Kamilė, jo. Jo, man atrodo, tik kontrui mano biškis sugadino ir tas nežinau, background'as. Jo, laimėjo Kamilė, mano buvo toks. Ką žinau, ir jin laimėjo ten ant šiam procentu, tai ne visai neblogai. O dabar... Bum. Dabar aš laimėjau. Jo, ta prasme... Akivaizdžiai, ta prasme, žiūrėkit, atsisuku ir iškart, kur biteris, kur ne. Opa, biteris, oi, ne čia, biteris. Jo, man tikriau, nes čia, aš ko, man atrodo, kaip čia koks family karas. Tai man atrodo, aš tikrai paėmiau stiprų W. Tai va,
Dabar Kamilės. O, mhm. Čia yra jūsų laimėtojo piešinys. Dėkui, kas balsavot. Gražus katinas. Dėkui. Ok. Nu, Kamilė, dabar tikriausiai finalui bandysime piešti viens kitą. Ar ne? Kaip tau pavyksta, ar ne? Kamilė visą raudoną sako. Viskas gerai, viskas gerai. Čia prašto atsigersu vandens, kad nepradėčiau blyginti iš nosies ir kažkas tokio. Oi, oi, gotta stay hydrated. Dar žiūrėkit, kolokim Kamilės, parodysiu, ką aš čia pasidariau. Įsivaizduojat, pasijungiau savo, realiai, main kamerą, pagrindinę vloginimo kamerą, pažiūrėkit, galiu zoominti. Kaip webkamera, tiesiog su USB. Ir savo streaminimo kamerą uždėjau ant viršaus, su tokiu setupu, matot, kad filmuotų į apačią, nes va, čia skirtukas, kad mes nematytume, mikrofonas, čia jūs, chatas, streamas, tai va, tokie reikaliukai. Visai neblogas setupas, čia, nežinau, per 40 minučių sukūriau. Nes iš vis, šiandien neplanavom streaminti, bet kažkaip labai spontaniškai nusprendėm. Aš sakau, gal pastreaminam? Ir Kamilė pradžioje kažkaip gal nenorėjo, bet tada pasiūlė piešti, o dėmė, taigi mes tai nepiešim. Tai žodžiu, jo, tai tu ateis Kamilė ir piešim paskutinį raundą, tai vienas kitą. Vienas kitą. Tai tu aš iškart paruošiu realiai, tuoj paruošiu tekstuką, užduotis. Piešiam vienas kitą. Opa. Opa. Tai va. Jo, reikės nuotrauką rast vienas kito, neturėtų būti sunku. Ir jo, Kamilė, kaip sekas? Jau pabaiga? Gerai. Hebra, tai luktelkit, eikit pamyškit, nežinau, eikit atsigerkit vandens, nes einu šitos praplauti, kad mūsų teptukai būtų clean. Tai tuoj. Be right back. Čia bus jau paskutinis piešinys, finalinis. Ir realiai pamatysim užsirišt akis šitam, nes sakėm, kad padarysim. Opa, viena stiklinė. Sir. Pažiūrėkit, clear cupsai, teptukai, super. Tai va. Marta, sveiki, turiu klausimą, kočiupas nelaipė ant stalo ir panašiai. Ne, šiaip ant stalo nelipa, ant šito ne, nors tikrai galėtų užparkūrint, bet ne, ir kažkaip nelabai nori leisti, kad vėliau nepriprastų. Ar pavyzdžiui, va ten ant to valgomo stalo irgi neleidžiam, visur kitur tai lipa. Ir ant lovos ir panašiai, ką žinau, mes nenorim leisti, nu tipo, mums faina. Jo, mes tiksliau leidžiam, nes faina tiesiog. Pum. Mas kaip pasakyk, kaip to BMS'as vadinasi. Ai, atram šeši, ten, kai užduoti. Tai va. We have our, woman back. Nu, ir viskas normaliai, atsiplovė, ne? Ai, aha, viskas normaliai. Gerai, šitas padėk tada kažkur. Tai kodėl tu esi čia, ne? Aš norėjau parodyti Hebrai, kol tu buvai. Plaukot Hebrai, aš piškai pasižiūrė notifications. Ar niekas nemirė, viskas good. Jo, viskas good. Vargšė Kamilė, pritariu. Gerai, Hebra, dabar bus paskutinis piešinys. Piešime vienas kitą. Aš piešiu... Bet tai kaip, gal piešim kartu? Nes ne, šiaip sunku tada susipagasuoti jį. Žinai, kaip tada žmonės gali balsuoti, kas gražiau nupieštas, nes mes piešim vienas kitą, žinai. Ne, tai tiesiog piešim vienas kitą dieną. Ta prasme. Nu, tarsi, kai kartu, ne? Pora. Kaip pora? Nu, ne. Tu piešim mane, aš piešim tave, bet ne ir be balsavimo, tiesiog. Ai, tai? Nu. Bet kažkaip buvo balsavimo, plauk. O jeigu vienu metu vienas kitą piešim? Ir kaip tik, nu, tipo, žinai, per tą 2 minutę lipti ir bandyti vienas kitą tiesiog nupiešti. 10 minučių, kiekvienam. Ir kieno porelė gražesnė? Porelė? Nu, tipo, aš piešiu tave ir save, ir tu piešiai mane ir save. Ir kas geriau mūsų portretą pavyko nupiešti? Nu... Dai, pamano, mūsų tipo šeiminėlė, žinai. Ok. Tai davai, trauk.
paper. Give me the paper. Mums tai nuotraukos nereikia, ne? Nes mes viską galim pažiūrėti. Tai davai. Opa. Thanks for the paper, sir. Very nice. Žalia balta, žalia balta. Mes sustokė, jop, jau vaikų turim, jo. Kalk galės. Ai, jo, tai va. Tai gal ir padarom tą dalyką, kad keičiamės kas 2 minutės, pavyzdžiui, kaip piešim. Vienas kitą? Jo. Na gerai. Dai, hebra, mes piešim iš viso 20 minučių ir kas 2 minutės mes turėsim pasikeisti ir tęsti vienas kitą piešinį. Jo. Ok, galim manyti taip realiai, jo. Tai tada, gal nesirišam akių, nes čia tada jau tiek challenge'as ant challenge'o. Tai gerai, tokie dalykai, pažiūrėkit, donation goal'as yra pasiektas. Ten, kur jis yra. Dėm. Dėkui. Ok, tai dedam timerį. Boom. Countdown is done. Wait a minute. Opa, dar žiūrėk donation'as. Hello, hello. Hello, hello. Jis atrodė, kad iš Minecraft'o gimėti. Hello, oh, Mako. Lama. Čia tas pats Mako. Yes, sir. Čia tas pats Mako. Piešiam parašykinėm. Piešia. Ai, ups. Piešim vienas kitą. Turim 20 minučių. Ant 20 minučių pradėsime. Ir jo, kas 2 minutės keičiamas? Gal tas 3? Nu ne, kas 2. Gerai, kas 2. Labas, Mako. Hello. Mūsų paletė. Ai. Aha, patogiausias dalykas yra pianinas. Opa, dėk ant kelių. Opa. Opa. Ok. 30 sekundžių. Piešim vienas kitą ir kas 2 minutės turėsime keistis. Palauk. Aš noriu. Ką rašo kebra komentaruose? Kada suriukas 3? Ai. Kažkada bus, jebra. Kažkada bus, tik negaliu pažiūrėti kodą. Ok. Geriau keisti tas kas 5, nes nieko nespės. Nu tai čia tame ir baris, kad nieko nespės. Tiesiog. Davai, važiuojam, viskas. Vienas kita. Net nuotraukų nereikia, nes mes žinom, kaip mes atrodome. Tai pradėkime. 20 minučių, ok. Dai. Hebra. Ir aš tiek pradėsiu nuo tokių dalykų. Ok. Opa. Mes piešėm ir tave ir mane, ne? Jo. Padėjo mano piešinys darželinuko lygio. Kaip to veidus atrodo gali parodinti? Aš irgi nemoku piešinti. Mano John, pažiūrėk. Toks, toks, jau toks. Tu be jawline būsim. Savo piešinėje. Bet aš irgi turiu jawline. Tu neturi jawline. Aš turiu jawline. Manau, kad Marta Sims rašo. Atsikau. Taigi mes, bet čia nėra kas, nes mes piešim vienas kitą piešinį. Mes piešim vienas kitą, bet vis tiek, kam tik gražiau paradėm piešti. Ne, tai tu, vis tiek keisimės, tai čia nėra, kad vien tik tu piešim vieną. Bet vis tiek, kam geriau pavyko, galėsim pabalsuoti jau. Konkurencija yra gerai, ne? Ne, Kamilė? Mhm. Už kiam sekundžių keičiamės? Tik tu valgyt negausi, bet. Aha, valgyt negausiu, dėkui, hebra, aš aukojuosi dėl jūsų, nes vėliau nevalgysiu. Už 30 sekundžių keičiamės. Ne. Opa. Opa, 17 sekundžių. Penkios. Ir keičiamės. Viskas, keičiamės. Keičiamės, keičiamės. Palauk, ai, jo, tu esu įdomės kitą. Jo, jo, tiksimai. Kodėl pas tave juodas žmogus? Nesugadink, prašau. Pas tave. Yra juodas žmogus, bro.
Pas tave trūksta jėdų kontūrų. Ne, prašau, nesugadink. Čia aš ar čia tu? Čia aš ar man? Aš lupas padarysiu. Aš prašau tavęs tik tais. Kokia tu čia spalva jamei? Vaimk mano, va. Va. Ne. Ne, dėkui. Aš tavęs prašau. Aš... Jisai sugadins mano piešinį. Stebėk, kebra. Opa. Juodas žmogus, aš sakau. Juodas žmogus. Kebra turi būti visų rasių žmonės. Nu taip, bet mes tai nesam. Aš negaliu, aš tavim nusivylus. Vapščia normaliai. Guašu žymiai smagiau. Aš pirmą kartą guašą jau įsivytojai. Nu, visą laiką su guašą bėgti. Ir žymiai patogiau su juo. Ta prasme legit. Damn. Aš bandysiu pafiksinti tavo čia problem. Marta, jeigu tu sugadinai. Pamatysi, normaliai šitą darom. Vapščias pakainį kebra, ne? Aš matau už šitą vėl piešą kaip spakainį. Vapščias pakainį, tikri dailininkai. Nekadink Kamilės piešinio. Eki čia, 20 sekundžių. Trylika sekundžių. Tiesiog jau. Jo, dvimtas musai. 5 sekundės. 4, 2, 1, keičiamės. Wow. Kas per rūtas kas? Pasmai, kaip užėjo Nobelė atrodo, bet visai neblogi. Visai neblogi plaukai. O, jai trumpi plaukai. Hebra, pastebėt, Kamilė plaukas nusikirpo. Pas Kamilė yra zilionai glaza. Kamilė, tu papus nupiešiai? Kur? Nenupiešiai, Hebra. Nieko aš nenupiešiau. Galėt, Kamilė, galėtum būti dėlis mokyti. Jau. Dailės mokytoja, aš manęs sakas dailės mokytoja. Galėtum kelt dailės TikTokus. O, TikTokai, žiūrėkit, tai mano... Jo, jo, Kamilė TikTokus pradėjo kelt, maldės, maldės. Influencer. Opa, kadriukas iš arčiau. Opa, biški tokį šalą. Kas čia per muzik? Muzika. Kodėl tu savo geltoną maikį žinai? Ką reiškia, kodėl? Bet reikia. Tai guašas, paprašiau vėl šitą akvarelę įmų. Su guašu žymiai greičiau viskas vyksta, matai, hebra? Palinkit skirtumą, dipinį į tą šlapę guašą, o dieve, kaip paprašiau. 5 sekų? Kiek? 50. Dėkui. Neklauskit, kodėl aš tokios spalvos paėmiau maikę daryt, bet... Tarkim. Kokios spalvos darė maikę? Žalios. Aš irgi. Mėlynai žalio pas mane. Pas mane tiesiog žalia. Bet tu savo pieši? Ai, jo, ten aš. Tvam sekundžių. Jis barzdą padarė. Aš nenoriu barzdos. Kamilės su barzda bus, hebra. Dėkui. 11 sekundžių. Kamilė rasistė, Kamilė nerasistė. Aš tiesiog suregau taip, kad mes nesam... Jos rasis. Hebra, aš nemoku piešti. To dalyko viskas keičiamės, keičiamės. Ką? Kas čia? Turėjau gauti subtilus dalykas. Ir gavosi biškai per daug. Išsėjink dabar. Tu jokauji. Išsėjink dabar. Kiekviena moteris turi krūtinę. Nu jo, bet tai jinai taip nesimato. Jo, turiu. Pas tai visai neblogai atrodo. Jo, hebra, biškai per daug padariau krūtinę. Bet pažiūrėsim, gal Kamilės skills yra tokie geri, kad nesaivins. Ok, čia aš daug labai dipinau. Tai kokia maikė aš likščios spalvos, aš negaliu. To žinai. Bliau, man tavo piešinys labiau patinka. Nes aš jį piešiu. Šlikščios spalvos, dėkui. Dabar sėdi žmonės su žalia maikė ir galvoja, really? Thanks, bro. Kaip jauties piešiniu? Papukai. Martas nori daugiau iš Kamilės. Kamilė, pagerink mano piešinį, va ko aš noriu. Tai kam jį gadi? Sos papai. Tru, hebra, tru.
Kodėl galva man kažkokia? Aš nesu pradėjau. Normaliai tavo galva, čia tokia. Aš tokia apvalia galvė. Čia normaliai galva. Tokia dabar dark. Dvidešimt penkias sekundės. Eik, tu tavo plaukai insane. Jie biškai per aukštai gal eina, bet nieko. Kažkaip voras čia piešiu ant tavo galvos per rūdą. Nežinau. Aš... Keičiamės. Nu kodėl tu... O dieve, kokia tu graži. Šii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 
blogai. Kokia tu seksi. Tu literally mane gadini. Tu literalizai labai jau žinai. Kodėl tu tokius tamsius mus? Aš taip neįdegus. Damn. Tokiu. Jau... Ačiū. Ir mano plaukai. Iš plaukų kiūny. Kas yra kiūnys? Aš nesuprantu, čia mane sugadinais apiečiai. Normaliai. Mano pešinėlis sugadinai. Čia nėra kaip išgelbė. Tai žiūrėk, jeigu per vidurį man padarai viršui, tai ir savo suliūm tiesiog. Ir išgelbė. Bet per ko čia atsiuk mano padėdė... plaukai ir veidas vienolos plaus. Viskas gerai. Nesipairink. Bet jie visi juodai kontrai kinda nai. Labai. Kinda nai. Aš tiesiog nebežinau, ką aš daryti. Kamilė užspalvinti viršų, tai užspalvinau, bet tik... Nu, save. Padidink veido. Stenkis, Kamilė. Čia žiauru yra, supratė. Tavo plaukus darau. Čia. Čia pradarom odą. Geras spalvą padarom. Aš da Vinci. Juk. Diu-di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 -
La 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 la. Bet kaip visai terapija, ne? Jo, aš ir visai pritariu. Visai terapija. Čia, bet tiesiog tapai ir tiesiog chillas dar ta muzikytė tokia foninė. Marto plaukai pavyko, tikrai. Tai? Pritarkit man, prašau. Žinai, kaip užsidėti tą kaukę kažkokį ir tokia ta agurka ant tavo akių. A, kur mano akis. O tai padaryk tą škiuką. Kamilė atrodo kaip Mona Lisa. Kur aš? Pradėk mane piešti. Kas tu yra? Sako, parašė kaip giliukas atrodo, tu kaip gilė. Giliukas? Kaip gilė. Ančia. Damn, dėkui kebrantai. O kur tu šitą piešinį? Patiek mane pieš, 90 minutės liko. Laimės euras pėmas, jis integračiai pieš, dėkui laimė. Dėkuojam. We grateful. O dieve, giliukas, nu jo. Giliukas. Nu, nafik. Kaip tylu? Piešk, piešk. Martas pavėtų. Kas ten? Akis. Ką tu darai? Keičiamės, keičiamės. Nu, na. Banditas. Kažkoks banditas. Oh, shit.
Tęsim. Tu man kepūrį uždėjai kažkokį. Čia plaukai. Nu, bloga kepūrė. 7 minutės liko. Pas Kamilės Marta ten galvos lapai. Pas Kamilės, nu, grinai. Aš sakau, kad lapai. O kas čia per akis? Giliukas, dar vieną giliuką padariau. Akis. Nežinau, kokias bandytinės. Aš tau lipstiką padarėjau. Kamilė su baltas pavonas savęs tepliok gerai. Teplios, aš žinau, bet kad jis čia sugadino. Nesugadinau, vapšė normalis pakainiai. Vapšė, ribeta. Dar viena gilė hebra. Opa. Kakliukas. Ant to juodo užpaišyt galima, nes tie kontrai, žinot, tikrai nėra būtini. 40 sekundžių. Padarom oranžinę makę. Oranžinė, dėkui. Piešim, žiūrinai. Šūdą piešite, nu ačiū. Išsėvina situacija? Nelabai. Nes aš ten pradėjau tos akis pieš, galvau, oh shit. Tikrai gal ne best mano work. Aš biterį labiausiai didžiuoju sėvrą. Kas Kamilė Martas lūdų. Dėkui. Tampa. Kiek iš viso laiko liko 6 minutės? Beždžionė ilga plaukė ir broken gilė. Vapšė normaliai. Pas Marta apvertus piešinį atrodo lyg kiaušinis list. Ausis pamiršu. Kam tos ausis? Jebės pakainičio. Aš tikrai kaip beždžionė atrodo. Manęs tai čia nebėra, kaip išsienysiu, čia tiesiog sugadinai. Esi. Pas Kamilė kraujuoja ten iš burnos. Kas yra? Fuck. Ko tu stovi? Mes turim keistis. Gerai, keičiamės. Aš tave išsėvinau, miškiai. Tu mėgusiasi. Kodėl tavo juodos akis ir juodos ausis? Tai kontūrai padaryt dabar iš saving. Jo, aš biškai minimalistinį bandžiau approach padaryt. Bet šiaip man įsėvinai. Aš nesakau. Tu kaip goblinau. Mes kinda hot. Ką tu čia padėt? Aš tau sakau, kad nėra ten. Antakiai. Made in Africa. Tu kažkokia nudegė blamba. Ko tu jokis? Tikrai tikėjus, kad Kamilės bus gražiau. Aš irgi tikėjus, kol jisai nesugadino mano piešinio. Bet dėja, jisai sugadino. Sorry, bro. Vapšė normaliai. Antik žnupieš, ką nupieš gerai. Yes, beautiful. Naktį košmarus sapnuosiu. O kodėl tu be nosis? Kur tavo nosis? Mano nosis? Aš nežinau. Ai, tu irgi be nosis. Tai, 3 minutės, ai. Keičiamės jau. Mes kas minutį geriau? Jo. Apa. Aš taip tai kaip beždžionė atrodo. Naktį košmaras su mūsų rašo lampą. Nu jo. Į kai, bro? Gal baigėm. Jo, čia realiai nėra ką piešti, jebra. Kakliuką pabaigsiu. Lupas tam dar nupiešti. Kakliuką. Tai foną, da mušk foną. Foną, kam lėdamušk foną ir užbaigsim piešinuką.
Martas atrodo kaip elfas Kamilis piežinyje, kuriame piežinyje. Kur tavo piežinys, aš pamiršinėjau. Mano piežinys buvo... Šitas mano buvo. Džiaugiausias. Ai, jo, ačiū. Klasikinis fonas, mėlyna. Aš irgi. Davai, darom tik dangą, piešim, piešim. Damušam. Čia yra menas. Taip. Menas neturi būti idealus. Taip. Afrika yra gražu. Mes ten nebuvom dar. Mes ten nebuvom dar. Apa? Kaip sekas? Kamilė su kaklu įtvaru rašo. Nu va, gražiai labai. Nu. Čia NFT, hebra. Čiučiuos kaip darželį. Širdį jaučiuos. Visai smagu. Hebra, pirmą kartą darom tokį kažkokį... Kitokį streamą. Jo, tokį streamą, žinot, kur negeiminam. O tiesiog, va, čiatinam su jumis, darom visokius prikolus. Atrodo kaip po gero baliaus. Pas Kamilė balti mėlyni antakį. Jaino, kodėl? Kodėl tu tokius antakį? Gerai, mes pedalį baigiam, ne? Mes baigiam anksčiau. Ar žvaigždutės nukai? Aš jau baigiu. O, dieve. Kas? Nieko. Gerai, mes baigiam. Gerai. Puikiai donė. Ar tu atrodo kaip su fanarais pas Kamilė? Bet bus mano... Bet aš ir čia, aš panašus. Jo, aš tai niekur ne. Bet jo, tu visiškai dvi skirtingos panos. Šitą labiausiai tave panašu. Šitas visai neblogas bandymas. Čia tai nežinau kažkokia... Nežinau, čia visiškai netu, čia beždžionė kažkokia. Su juoda nuosim, nudegusi. Aš tai jo, manau kažkaip resemblances yra visai neblogas. Jo, neblogai, neblogai. Gerai, hebra. Kuris piešinys labiau reprezentuoja mus? Pirmas ar antras? Pirmas yra mano... Aš manau, kad... Iš kairės, pirmas yra iš kairės. Aš manau, kad tavo. Pala, manai mano? Jo. Ne, taip pat rau. Aš pagerinu to. O tu jūs sugadinai. Aš sad. Hebra, kuris? Tuoj. Va dabar išmečiau polą. Ar kairys ar dešinys? Kamilės piešinys yra Marto, teisingai taip ir yra. Pala, Kamilės piešinys... Kur yra to? Yra Marto. Čia yra mano piešinys. Taip. Ai, tai mano piešinys. Bet tu iš tikrųjų pagerini, ta prasme. Aš supisau to piešinį, aš pasakyčiau. Taip. Jo, sorry, bro. Jo, kairys. Mes visi visi tinkai. Sako, žiūrėk, Kamilės dėl Marto, Marto dėl Kamilės, bet taip yra, žiūrėk. Palauk. Mano tu geriau atrodai ir aš, ir tavo aš geriau atrodai. Tai, tiesa, kaip įdomi. Jo. Jo, reikėtų šitą perkelti. Čia. Jo. Palaukit, hebra, žiūrėk, pabandam. Tobulas piešinys, pasiruošė. Ne. Žiūrėk, hebra, ką balsuoja. Jo, kairį. Bet žiūrėk, šiam procentui visai patiko visiems. Yeeey! Perfect. Nu jo, bet tai geriau atrodo, žinai. Nu jo, neblagai. Nu jo, jau čia realiai, čia žinot, čia buvo toksai team play, tai čia jokio punishment jau nebus, galim nuit palėti šitą. Šitą aš... Jo. Tai dai. Tai palauk šitas. Naimsiu viską, ne, tiesiog gražiai. Jo. O čia buvo taip viskas? Taip, šitą buvo. Ok, sir. Tai palauk, aš turiu jį padedam. Tu duok man, tik. Tai gerai, hebra, dar kartu finaliui parodysiu visus piešinius, kokie buvo. Ir kas kur laimėjo. Kamilė savo piešinį kaminai nori. Į kamino nuosikį. Gerai, hebra. Pirmas raundas buvo piešti okį, laimėjo Kamilė. Čia buvo mano piešinys, čia buvo Kamilės piešinys. Man jis tiek įsivilko užnišą. Jo, mano labai toks piktas. Toliau kitas raundas buvo piešti biterį. Ir... Tuoj. Ir vėl prilipo. Jo, buvo piešti biterį. Tada aš laimėjau, patinis buvo mano. Let's go. Ir jo, paskutinis, kaip matot, buvo šitas. Čia piešimės. Ir čia jau lygios, jo, čia jau lygios. Ir realiai gausi vienas.
Ir mes kartu tiesiog jau kartu. Tai čia mes niekas nelaimėjo. Laimėjo draugystė, kaip sakėm, nuo pat pradžių. Tai jo, lipniuosta ten žemės. Tai jo, kiebra, buvo šiaip smagu. Čia ir mes tikriausiai užsibaigsime. Eisime valytis, tvarkytis, nes čia guašo visur pilna. Viskas prišikta, kaip sakoma. Opa, pasimsiu jūs dar paskutinį kartą. Va, pažiūrėkit. Čia va, laikėm visus dalykus. Čia va, galiu parodyti setupą. Čia matot, kiek guašo visur pridėta, prišikta. Tai va, tokie reikaliukai. Ir dabar jau eisim tvarkytis. Tai ačiū, kad buvo, jūsų buvo žiūri fucking daug. 3 štukės buvo, apsimėjau, labai ilgai. Ir žinai, jau negalo, tiesiog biškai vis tiek nabadžiau, bet išliko, va, OG žmonės. Ir mūsų dabar net yra štukė 600, kas iš tikrųjų yra belen kokie skaičiai. Tai hebra, ačiū, kad žiūrėjot, laivą paliksiu, galės tikrai peržiūrėt, mes dabar einam tvarkytis. Tai dar kartelį, ačiū visiems, kas buvot. Ir spaminam čiatę, ate, tarp žiūrėsiu čiatę. Ate, Rokai, ate, Rusne, ate, Raminta, Daiva, L2Beast. Dėkui, hebra, kad buvot, žiūrėjau, šiaip smagu buvo, dabar smagu. Tikrai smagu. Tikrai toks kitoks streamas negu gaminimas ir aš anksčiau negalvojau, kad tarsi galima kažkaip taip pasirinkti gaminimas. Žodžiu, buvo fun. Tikrai dar tokių streamų bus, nes, nu, ir hebrų žymiai daugiau. Tai, bye. Čiau. Hebra, kate.